Ir esu mažiau jokingesnė už daug žmonių, bet aš tiesiog turėjau didinio resursų nueiti ant scenos ir padaryti. Vita Žiba! Galbūt kumščio didžiojo marojas, jis įsudys atgal. Kada tu pajauti, kad tau reikia pagalbos? Tau tiesiog liūdna, pikta ant visų, bet pikta ant savęs, pikta ant pasaulio. Nesigavėjau atskelti iš lovas. Tai yra, nu, aš mirčiau būtų žymiai lengviau. Sako, aš nebegaliu to panašti. Daugiau negu 70% jūsų, žiūrinčių šią laidą, neprinumeruoja mūsų kanalo. Jūs užtruksite tik kelias akimirkas, paspaudę subscribe mygtuką. Na, o jeigu jūs norite, kad mūsų kanalas auktų, nepamirškite uždėti like mygtuko po šio video ir parašyti komentarų, bent jau širdutės. Na, o tie, kurie yra nekantrus, tapkite mūsų kanalo nariais ir pamatykite visą turinį kur kas anksčiau nei visi kiti. Ačiū jums labai. Aš gimiau ir tokia ant... Čia jau tapo plojimai. Nu, tai ką, stand-up'ą pradedam. Kad gimiau, ačiū operatoriau. Širdingai dėkoju už plojimus. Ką? Daugiausiai, kiek gavau paskutinį mėnesį. Plojimų? O tu dabar buvo atostogų išėjus? Jo. Kūrybinių. Kūrybinių, labiau mental health atostogų. Bet labai man įdomu tavo pradžia, nes skaičiau, kad... Tu pradėjai visai nesenai iš tikrųjų. Nu, išėjai ant scenos. Prieš 3 metus. Taip. Beveik. Gegužė bus 3 metai. O gali papasakot, kokia ta buvo pradžia išeiti į stand-up'o sceną kaip merginai, kur yra avilys vyrų, žinai, ir tokių jau Alfos. senų vilkų, alfa. Ir tu tokia vat išeini ir galvoji, vat aš pavarysiu. Aš negalvojau, kad aš pavarysiu, aš tiesiog jau su to, kad norėjau pasibandyti, nes man patinka tiesiog stand-upas iš esmės, kaip komedijos rūšis, ir tiesiog tipo, vat, atėjo ta mintis, kad nu, žiūriu daug stand-upo, tai dar ir pabandysiu. Ir ne, man, aš visiškai nebuvo tokio, nu tiesiog aš visada laukiau, kada bus moteris stand-uperė, ir niekad neatėjo, ir galvojau, nu gerai, pizdu, pabandysiu. Žinai. Nesulaukiai, galvojau, tada aš. Ne, nu tai taip, nu dabar jau aš paimsiu šitą rodą, nu tai jeigu jų nei vieną negali, nu tai ką jau padarys. O kodėl galvoja taip yra, kad pas mus nėra merginų? Labai kurios... sunku, panom, sunku. Nu, bet tavo bairiai kiek yra, jeigu tu neturi, nu, taip, net mažesnius kiaušus turi, kad atlaikyti visą tą kritiką žmonių, tai tavo per pus mažiau tu gali tėvų šnekėti negu bičiai. Apie seksą tu negali šnekėti, nes automatiškai kurva tampi. Jeigu bairius kalbė, man labai visa šitas keistas yra, taip, žinai, kur pano, jeigu ten daug mydas yra kurva, kur, taip, nežinau, bišai, bet taip, yra ir moteris, ir vyras seksa, taip, aš nežinau, ar jūs pysate su kitais vyrais, kad jums, taip, nu, aš nesprantu. Bet čia, kad tu gauni tą kritiką iš moterų ar iš vyrų? Ir iš moterų, ir iš vyrų. Tik kas vyram negerai? Nu, vat, nežinau, vat, nu, vat, kažkas yra, ne taip, nu, va, šį taip kalba čia, kaip moteris gali. O nejauti, kad pas mus kartais... Bairį šiek tiek per tiesiogiai žmonės priima. Nu, tipo, visi ateina, tugi ateina į stand-upą, kur yra prikolas. Taip. Ir, tarkim, man šitas Matt Rife yra, jisai toks anti-vauk yra, ir jisai ten tokius kartai žoskus pavaro, ir jisai savo visus interviu sako, hebru, jūs ateinat atsipalaiduot. Tai mano tikslas yra sakyt bairį. Kodėl pas mus taip sureikšmina bairį, kaip už tiesą kažkokį? Nu, aš nežinau, kažkas, nu, vat, yra, gal labai dar žmonės, nu, matai, pas mus stand-upas dar visai naujas dalykas, valyginus, nu, 2008 humoro klubų prasidėjo, kur kitur pasaulį, nu, jau ilgą laiką yra, jau, nu, tipo... Su Jim Carrey ten, jo, akmens amžiai prasidėjo. Jo, nu, ta prasme, labai senai, ir jau žmonės supranta tą patį stand-upo dalyką, kaip jis vyksta, kad yra bairė ir, tipo, kad, nu, nėra viskas tiesa, kad yra hiperbolizuojama. O pas mus, tipo, nu, nes anksčiau buvo taip bairiai, grįžta vyras iš komandiruotės, boba neruošus valgyti, prįstis nukį. Nu, ir dabar nuo to mes perinome kitokius jau, taip, aš biški sofistikuotus bairius ir žmonėm biški, nu, reikia laiko, aš manau, duoti laiko reikia. O tu darbėjai feilų šiaip, vat, kai tu išeini ant scenos, kad nesuprastavo bairio, po to tau ten blogai komentuos, kartais gal bijai pasakyti tą bairį, nes galvoja, kaip čia supras? Ne, dabar nebėra. Pradžiui tai buvo žiauriai, nes buvo, nu, kiekvienas išėjimas, open mic'as buvo, žinai, dalykas, jau dalykas yra dėl ko, o po tokį tu pradėti turėti savo šou, tai, pavyzdžiui, nu, bet jau jį nesu išdirbtais bairiais, tai jau tu žinai, ką gali sakyti. Ką reiškia išdirbtais?
Nu, tai eini tu pirmiausiai open mic'us, pasibandai bairius, perrašai namuose, vėl bandaisi, vėl perrašai, kol išsirašai geriausios, susidedi tuos bairiukus po vieną, po kitą į programą ir tada jau važiuoji turinti su jais, išdirbtais. Mm-hmm. Tu nevažiuoji, tipo, po miestus, tipo, su naujais bairiais. Neišbandytis. Neišbandytis, jo, jo, nu, tavs net yra išdirbta jau. Mm-hmm. O kaip tu... vertinė, ar tai geras nuo to, kiek žmonės įsitraukia ir juokiasi? Jo, jo, visiškai juokas, tos menės, čia yra instant feedbackas, ta prasme, nu, tu ateini pasakai arba juokiasi arba ne, nu, tai ir tada tu žinai, ką dirbti. Ir tada, o buvę taip, kad nesijuokia? Oi, pastoj. Ir kaip jausmas viduje? Nu, šūdinas, tu grįžti namo ir na, aš čia einu, kodėl aš šito užsiemu šūdu, grįžti, verki, karo, čia viską būdo. Dabar wow. Tai tipo nebesvarbu jau, nu, nes man pagrindai jau yra mano šou, man jau tie open mic'ai mm-hmm. yra, jau visiškai žiūriu kaip į darbo dalį, kad va nueisiu, aš turiu pamatyti, kurie veikia, kurie ne, kad tie, kurie neveikia, nesijokia, aš juos galiu išmesti. Mm-hmm. Tai jau kai dabar taip žiūriu, tai tada jau nebesvarbu taip. Tai aš kaip suprantu, open mic'as yra ta vieta, kur žiūrovai gali ateiti pamatyti. Visiškai raw material. Taip. Visiškai, visiškai. O improvizacijas darai? Labai su publika. Ne, aš nekraudvorkinu visiškai, man labai nepatinka. Man labai, žinai, kaip yra, aš suprantu, vat, nes šiaip visų pirma per open mic'us daug kas kraudvorkina, tai jau tiesiog atsibosta, bet man tas, tipo, kalbinti specialiai žmogų jį, ir aš žinau, kad aš nenorėčiau, kad mane kalbintų. Tai aš, tipo, tiesiog, aš negaliu, aš geras žmogus, aš negaliu daryti tiems, ko aš pati nenorėčiau, kad man darytų. Supradau. Tai jeigu mane heklina, tipo, kur patys tiesiog pradeda rėkti, mm-hmm. tada, okei, važiuojam, aš tave suvartysiu su šūdais. Ir, tipo, ir kadangi žmonėm užpisa, kai kiti, tipo, trukdo tavo šau, tai tu gali labai stipriai ant to žmogus suvaryti, nes tu, žmonės tavo pusė yra, tu esi mm-hmm. galios pozicijai. Tai jo, tai mane, pavyzdžiui, pirmavo turą, tai vos ne visuose miestuose heklino. Tavo esame žiauri, žiauri, žiauri. Ir tipo, buvo man tokia baimė, tipo, kas, nu, visą laiką yra baimė, gal, ką žinau, išsitrauks kažko apmėtis mane, dar kažką, nu, aš neįsivaizdu. Wow, jo, nu ką aš žinau, nu, vat, gal yra kažkas, kas žiauri nemėgsta. Dėl to aš niekad nevažiuoju į Kupiškį pasirodyti. Ne, aš taip bijau, kad tenai tik va, nes yra ten keli bičius, kuris deitinu, ir ten jie supykia ant manęs. Tai gal jie ateis. Ir dar jeigu jie kartu susitiks. Tai jie ir draugeliai. Taip, ir tada ir aš bijau, kad tipo ateis ir ten, žinai, pamokės tas 16 eurų, kad kažką blogo padaryti. Nu, vat, nu, visada yra tas baimė galvo. Mm. Nu, tai aš manęs, kai pasižiūriu, ten kitiem komikam irgi viską taip būna. Bet tu gerai paminėjai, kad pas mus galbūt šiek tiek sofistikuojasi tie bairiai ir taip. Tie stand-upai. Bet vis tiek pas mus Lietuvoje kažkaip tai viskas yra apie tą galą, apie keiksmą žodžius. Nu, ne pas mus Lietuvoje, visur. Galbūt, bet kodėl nėra to tokio... sofistikuoto, kur reiktų, žinai, su prasme pagalvoti arba žinot kažkokį yra. Bet yra, tiesiog yra, ir kiekvieno setė yra, bet tiesiog žmonės labai pasigauna ant to, oi, papasako apie antrą galą, kur tipo, apie antrą galą buvo 2 minutės, tada kokios 2 minučių ne apie tai, bet žmonės vat pasigavo ant to. Tai gal aš tokį įspūdį susidarau iš tų rylsų, nes būtent tik juos deda. Nu, tai, ta prasme, apie tuos gal... O ne, tokius, žinai... tai dėl ko deda tokius rylsus, nes žmonės labiausiai žvengia. Ir čia tokie, nu, mes biškai hipokritai esam, kad labiausiai žvengia žmonės, bet tada, oi, tik apie tai pasako, bet jūs labiausiai, tarsime, mes vis tiek adaptuojam savo programą pagal žmonės ir žmonės labiausiai iš to žvengia. Nu, tai tarsime, jūs negalit kadinti mane, tipo, kadinkit save, kad jums tai taip. Tik jokinga yra. Gauna čia... to, ko norit. Jo, jo, nes tipo būna, kurie konikai sukuria žiauriai ten visiškai out of space bairius, kur nieko apie antrą galą ir tipo žmonės, me. Nu, nes reikia pagalvoti, supranti, kartais tiesiog smegenys taip greit nemasto ir taip greit negali pagauti su kuo ten kaip susiję, galbūt taip. Nežgirdėjau aš tos istorijos, galbūt istorijos nesimokiau ir nesupratau to bairio, žinai. Tai labai pataikiai turi į publiką, o su tuo galu tai čia easy, nu, visi. Bet ir taip pat dabar sako, oi, visi dar, tai taip pasižiūri, nueikit blema, kai sako, oi, čia stand-upas, nueikit blėti spektaklius. Nu, pavyzdžiui, aš nenoriu čia stumti ar kažką, aš atsimenu, nuvariau, tipo, Romeo ir Julieta pas Kuršunovą. Ir tiesiog iš tešlos bybius daro ir daužo, žinai. Nu, tipo, nu, fuck it, visur yra šita wow. tematika. Nu, tipo, nu, tiesiog spektaklis ir visur. Mm-hmm. Ir, tavarsime, ir dabar tiesiog žmonės labai pasigauna, nu, kadangi tas stand-upis labai augantis. Ir labai dabar visi katina, o, jūs čia tik apie seks ar visą kitą. Visi bairiai, pažiūrėkit, ir anksčiau būdo, visą laiką būdo. Bet dabar, nu, tiesiog vat, pasigavo, oi, tas jaunimas tik keikės ir apie antrą galą. Nu, bleba, nu, jūs patys šnekat visą laiką patys apie antrą galą ir visada keikėtės, bet kažkodėl, vat, visiems ir ypač man, tipo, kaip moteris gali taip kalbėti,
Nežinau, nu tiesiog, nu, man tai patinka kalbėti ir čia nieko blogo, aš nežudau vaikų, aš nežinau, neinu čia skersti kažką, aš nesu ten kažkokia antivaks, yra ten, nu, dar kažką. Aš tiesiog, nu, taip, tai yra bairiai ir aš panaudoju keiksmažtis ir mes visi naudojam keiksmažtis. Čia kaip Gary V, jisai daug keikiasi savo ten laidose, visur jis ten fuck. Ir jo klausiu, kodėl tu tiek daug keikiasi, taigi tu pavyzdį rodai vaikam ir prie savo vaikų ir sako, tavo vaikai žiūrės šitos video, sako, tai aš tiesiog taip emociją išreiškiau, sako, normaliai kalbu, tik tai fakt pridedu prie tam tikrų žodžių, kad užtvirtinti, žinai. Taip, sustiprinę emociją, nu, mes dažnai dėl to ir naudojam žmonės, šiaip kiek smažiasi, nes tu nori sustiprinti tą emociją, kur tu pareisi, tipo, oi, šalta laukia, blėt, kaip šalta laukia, nu, tipo, nu, tu sustiprinę. Nu, tai dažniausiai tiesiog tam ir natūraliai būna tiesiog, aš, pavyzdžiui, jaudinuosi labai būna ir išsprūsta, tiesiog išsprūsta tiek keiksmažodžiai. Bet tada jau atrodo, eina žmonės su deglais ir taip, bobo, keikiasi. Bet tu vis tiek pasirinkai tokį kelią, žinai, nu, sakyčiau, agresyvų stand-upą. Mėgsti taip ir pasikeikti. Ir... Nu, mano aštrus bairiai. Jo, dabar... Kodėl būtent, ar tu visą gyvenimą tokia buvai, ar tiesiog pasirinkai tokį amplua? Ne, nu, tipo, nu, aišku, aš esu užsidėjus tą tokią tough kaukę, aš šiaip esu labai jautrus ir labai dažnai verkinti žmogus. Bet nu, nuo vaikystės susidėjau tą apsauginę tokią, kad atkentėtų žmonės. Ir mano bairį ganėtinai aštris, nes man patinka juodas humoras, man jokinga yra, tai man ir natūraliai rašosi tokie. Dabar jau biški dengvesni tokie. Jau. O gyvenime irgi tokie esi? Ta prasme, tave lydi visą laiką tas noras kažką tai pajokauti, iš kažko gal šiek tiek pasišaipyti, paraustint, žinai, dar kažką ir gyvenime, ir draugus, ir artimuosius, ar tu esi santūresnė gyvenime? Ne, dažniausiai, kad irgi, nu, man ir draugai yra, tipo, kažkaip man būna mažiau įdomu leisti laikas žmonėm, kurie nelabai jokauja, nu, tiesiog, nežinau, taip natūraliai, tiesiog smagiau sėdėti, man, pavyzdžiui, Hebra yra, nu, žiauri jokingi, yra, ir mes visą laiką sėdim, rifinam ir žvengiam, nu, vieną iš kitų, ir jie žiauri gerą humoro jausmą turi. O klausyk, tu, vat, čia įdomi šiaip tema. Nes iš kur tas humoro jausmas atsiranda? Nes būna vaikystėje vaikai patiria patyčias ir nuėjai pas psichologą, jiems duoda patarimą. Pasakok anekdotus, tapk tuo, kuris... Taip, aš esu girdėjęs, kad psichologai taip sako, maždaug tapk tas jokingas žmogus, su kuriuo visi galėtų, žinai, nu, vat kaip tu sakai, gerą atmosferą kurtum. Bet būna žmonių, kurie tiesiog nu negeba jokauti, arba jų bairiai būna mediniai. Jo. Čia aš toksai, žinai. tai tipo, vat iš kur tas sąmojus atsiranda jokauti? Ar tai ateina iš to, kad tu žiūri atitinkamus filmus, ar tu tiesiog tokia vat, buvai visą gyvenimą, ar kažkaip tai tas vystėsi, žinai, tavyje, nes vis tiek čia toks yra, žinai, skirtingi žmonės, ne visi gali tą daryti, gali būti puikus žmogus, bet nu jam tiesiog vat, nesiseka prikolint. Nu, šitas su laiko ateina, aš daug dar, nu, aš anksčiau paprikondau, bet nebuvo tokie geri bairiai, nu, ta prasme, nes aš nežinojau, kaip veikia komedija, plus minus, dabar, kai supranti, mokaisi struktūrą, visa kita, tai tu išmoksti ir vietoj tada, nu, šiaip vis pirma turi būti labai gera vaizduotė, nes kuo plačiau tu kažko, ko žmonės net nėra pagalvoję pajokausi, tuo nujokingiau, nes tai, ką visi yra pagalvoję, tu pasakysi, nu, taip, arba jau yra pajokavę, nu, tiesiog nebus jokinga. Tai ir taip ir yra tie mediniai bairiai, kur, tipo, obvious, tai tiesiog labai laki vaizduotė turi būti. O šitą laki vaizduotę ateina, nu, jo, jaučiu, kad iš to, kai tyčiasi, traumas įsakyta ir... Nu, aš nebuvau kieto, panu, aš mane, nu, tarsi, nėra, kad mane pizdino, bet mane padūkindo. Tai čia atėjo iš to, ne, toks... Aš manau, kad jo, nu, prasme, bet nebuvo, kad aš puičiau, kad hebra, aš čia jokinga, ne, aš, nu, neįtikdau, tiesiog vėliau tarp savo draugų, tipo, kažkaip. O tu sakai, va, mokaisi vis tiek tos struktūros, yra kažkaip tai, kažkur tai galima tą paskaityti? Jo, yra knygos išleistos, aš sunčiuosi iš užsienio, mokaisi, ten yra, kai kurios knygos yra pratymų, labai daug vos ne kaip pratybos, tipo, vat, išrašyti ten, tarkim... Sukurk bairį. Jo, nu, tarsime, ir ten paaiškinti, tų struktūrų yra daug. Wow. Ir, nu, nėra, kad, pavyzdžiui, aš rašau ir dabar pagal struktūrą, bet kai tu supranti, kaip jos veikia, tada tu lengviau gali ir išrašyti, tipo, rašai bairis ir, tipo, nu, va, čia turi būti kažkokia struktūra, kad jinai veiktų. Tai jo, yra daug informacijos ir tiesiog lietuviškai nėra, yra angliškai. Tai va, irgi idėja, žinai, galima net lietuvių kalbą knygą išleisti. Taip. Aš galėčiau, aš mokymus vesiu, tipo, vat, LMTA komedijos rašymo. Arba kaip būtų jokinga, arba kaip mokėt prikolint, kad nebūk medinis. Jo, nebūk medinis.
ne man šitą paskat, kai tėvas su medžiu siema, žinai. Bet šitas, nu čia yra, tu turi būti vyti, nu tiesiog, nu, jo, tu turi domėtis aktualijom ir kuo originaliau, tipo, pagalvoj visada, kad, nu, jeigu žmonės yra tai sakę, tu negali apie tai. Ką, nes... ką reiškia domėtis aktualijom, tai tu visą laiką stebi, kas vyksta Lietuvoje, kas jo, vyksta YouTube'e. Jo, kad... mimsus visus, viską, nu, tipo, kuo daugiau, žiūri daug žiūri stand-up'o, nu, tipo, irgi matai, link kur vyksta, tu, nu, analizuoji, pavyzdžiui, irgi dalis iš to mokymosi stand-up'o, tai būdo, kad išsirašai, pavyzdžiui, kokio komiko to patinkančio bitą, nu, nežinau, ten kokį, tarkim, 5 minutės. Tada, tipo, sako, pasižymėk punchline'us. Tipo, pagrindinės frazės, kurios, tipo, sukelia juoką, pasižymi. Ir dabar, tipo, gerai, kokią struktūrą panaudojo tam punchline'u. Ir tada analizuoji, kas iki to punchline'o buvo. Ir tada susirašai struktūras. Ir tada tu gali labai visą išanalizuoti. Ir tada, kai tu jau supranti, kaip kas vyksta, nu, tada tavo ir tas protas rašo ir aštrumo tokio duoda greičiau galvoti. Ai, tai netgi turbūt improvizuoti nelabai gautusi scenoje, kol tu nesi išvystęs to tokio aštraus proto. Tu gali pasiruošti stand-up'ui, išsirašyti bairius, žinai, kaip būna į raustus kviečia ten tuos visiškai ne komikus, bet ten dainininkus ir panašiai, tai jie turi daug laiko pasiruošti, jie perskaito. Nu, jiems padeda dažniausiai. Dar padeda. O jeigu tu ateini ant stand-up'o scenos ir improvizuoji su publika ir būti jokingam, tai aš įsivaizduoju čia iš viso high class. Taip, taip. Nu, tai duoda to daugumą ir ten, nu, ta, daro crowd work, mokinosi. Bet man tiesiog, man per sunku yra, man per daug širdelės skaudi. Aš už žmonės esu, aš žmonių žmogus, aš kaip vėgėlė dar nuskambėjau. Esate jauni kūrėjai, influenceriai. O gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą? Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalia, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. O galima neįžeidžiant žmonių prikolint ant scenos? Kažkokią grupę tu visada įžeisi. Mhm. Nu, visada, nes tu palygini vis... Ar kad ir ne apie tai, taip pat tu gali apie gyvūnus rašyti, bet vis tiek tu turi palyginamą daryti tų gyvūnų vėliau su kažką, su žmonių kažkokia grupė. Ir kažką, ir visą laiką bus kažkam, kas tai labai skauda, įžeidžia. Taip. Ir apskritai, žinai, kaip yra su žmonėms. Bet čia jau apie juos, ne apie tave, žinai. Nu, jo. Bet, nu... O klausyk, kaip su tuo politkorektiškumu, su tuo woke judėjimu? Amerikoje ten yra jau pasiskirsti, žinai, vaukeriai, antivaukeriai. Pas mus tas jaučiasi, ar kaip ne, sakant? Ne, pas mus dar normaliai, pas mus proper, tipo. Dar gali apie viską? Nu, ne apie viską, žinai. Kokios yra tos temos, apie kurias negali? Nu, ba, nu sakau, aš negaliu šnekėti tom temom, kurios man skaudžios, nes aš su pykčiu rašysiu, o ne su bairiu. Tai nebus bairis, jeigu man kažkokia labai jautri tema yra. Kas pavyzdžiui? Nu, vat, pavyzdžiui, ten priekabiavimas prie moterų. Nu, tipo, ar ten... Nu, man yra... Nu, man skaudus dalykas yra, man labai užsisa, kad, tipo, va, žmonės vis pateisino šitus dalykus ir vis dar kėdė tą, kuo apsirengus buvo, kiek išgerus ir visa kita. Ir man šitas dar yra pyktis didelis ir aš negaliu, bandžiau, bet neišeina išrašyti bairio, nes aš per daug piktai išrašau, žinai, per daug panikos tokios įdėti. Negali šaltų protų to daryti. Jo. Tai va tos temos, kur, nu, ir aišku, yra dar tos, apskritai, in general, ten, kas jie čia, nu, neįgaliu žmonės, tai tiesiog. Nu, kaip tas, palauk, Angle Gervais, kaip komikas tas? Ricky Gervais. Aha. Tai tas tai apie viską varo, ta prasme, jo. Ir apie neįgalius, ir įgalius. Jo, bet jisai labai, nu, turi mokėti. Ta prasme, mes dar pakankamai nedaug užsienė. Ta prasme, mūsų tie komikai, tipo, eilis, tai vat Katiris, Tonkos, nu, jie kiek ten 15 metų užsiema, žinai. Tai čia ilgiausiai, kiek iš mūsų komiko, kur tenai Gervais, ar ten kiti, tipo, po 20-30 metų tuo užsiema. Tai tu, čia labai išrašyta skilsa turėti tokį, kad... Ne per spausti tą temą, bet kad būtų jokingai. Nu, čia labai reikia daug metų, kad išmoktum. Tai aš, pavyzdžiui, net nedėčiau šitų temų, nes aš žinau, kad, nu, nemokėsiu. Bijai perlipti tą tokią raudoną liniją. Jo. Kur, žinai, gali tikrai jau pereiti į blogąją zoną ir žiūrėti per nelyg. Taip, 6-0 zoną pereiti. Šiaip pas mūsų, sakyčiau, komedija, bet kokiu atveju Lietuvoj užima labai gerą
YouTube'o, pavyzdžiui, rinką. Jo, jeigu jo. Pažiūrėti, kas daugiausia peržiūrų absoliučiai su visom laidom renka, tai grinai komedija, jo. Kur yra nu, žmonėms komikai, smagiau. Tenai iš karto automatiškai peržiūrų daugiau. Nu taip, nes tu tipo, vis iššauni kokį bairį ir žmonėm nu, lengviau žiūrėti, nes tarkim žiūrėti ten 2 valandas, jeigu tipo, vat, kai kurie podcast 2 valandas, 2 valandas turinį be bairių išklausyti, nu žiauriai sunku, nes net tos pokalbių laidos per, ten, tipo, per teliką, kai būna, jos būna kiek 5 minučių ir su reklamom dar, tai tarsime, nu tiesiog, kad išlaikyti... Klausimas, ko daugiau. jo, jo. Nu išlaikyti dėmesį sunku. Sunku. Tai va, tai va, tai su komedija, tas man lengviau užsakydėmės, tai žmonės dėl to renkasi, manau, kad, nu, tipo, ar atsipalaiduot nori, žinai, ir taip tai šūdo daug gyvenime streso, tai tu nori neapsikraut dar daugiau kažkieno problemam, 2 valandas klausytis kokio, man čia, tipo, hemorojus, ar dar kažkas, ir, tipo... Nu, papasakok. Blamba, bet susigydžiu hemorojų. Šiaip yra labai fainas tepaliukas, aš galėsiu atsiųsti mesį, va čia, nors šiaip blėt negalim reklamuoti. Taip skryno, bam. Tos, kur būna žvakutės šikna, tai jos nėra, kad labai padėtų, bet nelabai. Yra tepaliukai, mama kažkokį davė, blamba, kokius geras. Bet supranti, čia yra tokia tabu tema. Jo, kur žinau. Visiems nemalonu kalbėti, bet visi turi. 5% žmonių tai operacijas pasidarys, taip. O kad visi kažkada gyvenime turės, tai faktas. Taip, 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 ir taip, hemorojus, nu, mes dabar daugumą sėdim ir tiesiog prisitrina tą šikną. Ir taip, jo, būna ir labai blogų situacijų, bet yra tepaliukas, kuris labai geras. Parašyk, kam tikrai, pizdasiu, aš jūsų vardų nieko neskelbsiu, jeigu kam tikrai aš atsiųsiu jums, pavadinimą žiauri geras tepaliukas. Ta prasme, kad ir kokio dydžio, gali būt kumščio dydžio hemorojus, jis įsudys atgal, nebijokit. Viškit. Supratau. Jo, jo. Aš dabar pakalbėjau apie vaizduotę, man įsijungia vaizduotę ir aš tipo, Artūrai, negalvo kumščio dydžio. Atrodo, šiknos tiesiog iškrytus. Negalvo kumščio dydžio, what the fuck. Aš negardėjau, jo, šiaip iš tikrųjų yra sunkus gyvenas, kumščio dydžio hemorojas. Klausyk, tu savo karjerą pradėjai prieš 3 metus, bet tuo metu nuo lovos pradėjus, nežinau, kurią karjerą pradėjai nuo lovos, gal tu gali plačiau papasakot. Aš tiesiog gulėjau lovą ir ai, ta prasme. Buvai, dirbai su kažką tai office job? Jo, jo, audite dirbu, bet aš nebuvo, kad pastoviai dirbu, nes nu man nebuvo. Kaip nuotaika? Jo, visiškai. Ateini į darbą, žino, klausykit, Hebra, man nenuotaika, žino, aš išeinu iš darbą. Aš išeinu. Tai taip ir būdo. Realiai, aš padirbu, tarkim, metus ofise, man zaibal, aš išeinu dirbu padavėją. Aš padirbu 1,5 metų padavėją, tokia, gerai, čia yra šūdas, aš grįžtu į ofisą, padirbiu ofise, vėl metus, vėl išeinu. Ir aš o taip pamėčiausi ilgą okay. laiką, nes, nu, tiesiog, nu, ne mano ofiso darbas. Ir bet aš nesugalvau, ką toliau daryti savo gyvenimą, tipo, ir tada, va, taip mėčiaus, tada atėjo karantinas. Ir, tipo, nu, o padavėje tu dirbi iš arbatpinigai, žinai, tai 400. Nelabai ir uždirbsi. Jo, tai tada grįžau į ofisą ir tada jau ilgai likau 3 metus. O ką tu dirbai? Aš pradžių dirbau audite, o įmonė audite. Ten... Bet koks kontrastas, žinai, audite, skaičiai, Excel'iai, kokie ten, jo, žinai, jo, sustikimai, jo. kostiumai, jo. Rimti vadovai. Ir jo. Čia ant scenos stand-up, kiks mažodžiai. Kurva, prasme, kas per pokytis? Kaip tu apačiai vidu jautėsi tas toksai, žinai, nuo... Išlaisvinimas pagaliau. Laisvė? Taip, nes, nu, aš toks žmogus esu, nu, taip, žinai. Ir, nu, ofise, nu, aš pašaudydavau bairių, bet aš matydavau, kaip... Nepaidavo tenai, ten publika neplojo? Pašvegdavo, bet, nu, nebuvo mano krauda, žinai, taip, o... Nebuvo, kas, žinai, šiandien nepajau, reikia perrašyti bairių. Jo, jo, žinai. Nes būdo tikrai, kad aš įsipisinėjau, nu, nes noris kažkaip paskaidrinti tą dieną ir, nu, kam juokinga, bet nedaug kas suprasdo tas mano bairis kažkokius ir užknyzdo, nes neturėjau tokios erdvės. O dabar, kai turiu tą erdvę, nu, aš jaučiu laisvę, aš pagaliau darau, kas man patinka, kas yra, šiaip yra žiauriai sunku, nu, nes vėl ateina su tuo visa kritika. Ir žiauriai, va, labai žinai, kas man dažnai parašo bičai, kurie, tipo, tu nejokinga, ar dar kažką, žinai. Ir aš suprantu, kad, tipo, ar tada aš nueinu jų peidžą pasižiūrėti Instagramą ir matos, kad ten jokingas fotkas, kažkokius jokingus komentarus deda. Ir aš tada suprantu, kad, tipo, jie, nu, tipo, jaučiasi jokingesnė už mane ir jie, tipo, pyksta, kad, tipo, man, aš einu ir darau tokį dalyką ir man sekas, o jie, nu, vat, jie neišdryso uždirbti ant scenos, nes jo, tu gali būti jokingas, bet tipo, turėt pautų uždirbti ant scenos ir visą tą šūdą sugert, kurį pastoji, kiekvieną dieną gauni. Yra kitas dalykas. Ir jie, vat, aš matau, kad jų tas pyktis yra, kad jie, vat, nepadarė, o aš padariau,
nors ir mažiau galbūt jokingesnė, galbūt ir esu mažiau jokingesnė už daug žmonių, bet aš tiesiog turėjau tos vidinio resursų nueiti ant scenos ir padaryti, kad tie žmonės neturi, tada jie pyksta, kad va, jie sekasi, o aš jokingesnis. Mhm. Ir labai dažnai va tokias gaunu žinutės, ypač iš bičių, iš panų, ne, taip pat ten kita tema, bet iš bičių va tas, kad tu nejokinga, mhm. ten kažką. Gal moteris šiek tiek empatiškesnės? Nu, bet irgi yra... Ar nesimėtų tiesiog žodžiais? Jos labai bijo asmeniškai rašyti, jos daugiau ten eina į Discordo dalykų, žinai. Nu, taip, gyvatina ta. Taip. Bet, žinai, tu ką sakai dabar, tai manau, kad susidurėm tiek aš savo laidoje, tiek visi kiti, kurie kažką kūrė. Dėl to, kad, nu, mesgi puikiai suprantam su tavim, kad mes nesam geriausi ar tobulė. Ir mes, duok dieve, 5% gerai padarai, ir tai jau aфиgenai, žinai. Taip, ir jeigu... 5%, kai tu nesi, galbūt ten, žinai, nuo gimimo profas tą daryti, bet kaip ir tu sakai, tu tik 3 metai toj bus, ne? Čia nieko yra, žinai. Tai, ta prasme, kaip tu gali vertinti save 100%? Nu, negali. O tam žmogui atrodo, jeigu tu darai, tu turi būti dėlė, tobula ir taip toliau. Nu, bet čia ir skiriasi tai, kad tu tiesiog išdrįsai tą daryti, tu darai, nebijai, ir tu tobulėsi. Taip. Ir vieną dieną tiesiog bus taip, kad bus viskas labai gerai, o jisai kaip ir komentuos, taip ir komentuos. Ja, žinai, tai... Bet va, tas, nu, va, tas yra toks, va, nu, tas pykti žmonių, man labai, nu, tai va, keista. Va, bet jis tiesiog mus pasiekė dabar. Anksčiau galbūt jisai būdavo, žinai, kaip namuose už durų prie stalo šeimos, ten valgant vakarienę, kur vienas kitam papasakojo, ai, tas, ten toksai, toksai, nebuvo kur išreikšti. Dabar mes tiesiog daugiau to matome, nes yra galimybė parašyti. Taip. Bet iš esmės visą laiką turbūt tas buvo, tik tai reiktų gal čia galvot, kad čia ne mūsų problema, čia jau. Tai va, sunku yra neprim, bet po tokį va, aš irgi tai prisėdžiau, dėl ko čia, nu, tiesiog žmogus piktas, nes jo, va, kai jūs sakai, kad, nu, aš tikrai nesu, tipo, va, sako, oi, tipo, čia, kodėl čia Vyta laiko geriausia Lietuvos komikė, nieks nesakė, kad aš geriausia, aš tiesiog buvau pirma. Nu, plus dar tu pradėjai nuo to, kad tu dirbai darbe, ane, ir man labai įdomu, žinai, tas šiek tiek psichologinis. Kitas dalykas, vat, kad drąsos pradėti daryti, tai daugeliu yra barjeras kartais pinigai. Ja. Nes kai tu dirbi oficialų darbą, tu turi stabilumą. Tu gauni pinigus, kažkokį atlygį, tu turi už ką gyventi ir tu, žinai, gali tenai nueiti va, į stand-upą, open mic'ą ir pasibandyti. Ja. Bet tu vėliau priėmė sprendimą išeiti iš darbo ir grinai likti tik tai su komedija. Man labai įdomu, koks buvo tavo pats pirmas atlygis, kuomet tu pradėjai dirbti jau grinai tik tai šitą darbą. Tik tai jau komediją. Oi. Kur, žinai, tipo, prikolinė, nu, prikolinė su draugais, prikolinė su visi, o čia dar babkis už tai gavai. Seniukai, važiuojam. Nu, ne, tarsi, aš babkis pradėjau gauti jau, nes aš 2 metus dar dirbau, aš kai studiopinau, ir aš tik tais prieš metus, vis vasarį išėjau iš darbo. Tai tik metai? Jo, dar tik metai kaip nedirbau, taip oficialus. Sveikinu. Ačiū, o dėl, koks geras jausmas yra, kai atsikėdė, ir te va šiandien filmuojam 12 valandą, atsikėdėjau. 12 valandą. Pusė 12, pabiškit, taip jau kėdėjus iš lovas, tai žiauri geras jausmas. Bet jo, tai... Nu, pirmi komedijos pinigai atėjo po 4 mėnesių komedijoje, labai greitai. Tiesiog gavau progą pasirodyti ten. Nu, ir ten pabiškai, žinai, kažkur privačius ar kažką, bet po to jau, kai jau išėjau. Nu, ir kaip tas lygis, kiek buvo pirmas atlygis? 100 kem eurų, man atrodo. 100 kem eurų, ne taip tiksliai, 100, ne 100, ne 200, 100 kem. Man atrodo. 100 kem ir 5 centų. Jo, čia pilis pavajamas. Dar mokesčiam nusirašė. Nes mes 3 tada turėjom gigą, atsimnu, ten prie jūros kažkokią studentų atstovybę pakvietę ir mes 3 nuvažiavom ir ten turėjom. O tai kiek tu renginių per mėnesį turi? Labai, labai skirtingai. Nu, dauguma tai būna tai, vis tiek filmavimai visokie vat, laidų. Ten podcastai, ten dar kažką, bet labai, nu, pavyzdžiui, va, dabar buvau pasidarius tą savo mini turą jau solo, ir aš nuo sausio, nu, nuo gruodžio gal, nuo sausio iki vasario 10, per kem 5 dienas turėjau 19 šou. Wow, čia daug. Nu taip, jo, ten vos, ne, kai kurie buvo, kad ir vieną dieną, du, tipo, tai. Ir tavo... Bairiai keičiasi, ar ne, tu nu, jau tai vieną programą. Bet jeigu, pavyzdžiui, tu nuvažiuoji 5 renginius ir matai, kad
Bramba vienoje vietoje stringa. Jo, tu adaptuoji? Pa, jo, jo. O pavyzdžiui, adaptuoji pagal miestą. Žinai, į Kauną atvažiuoja vieni bairiai, į Panevėžį atvažiuoja šiek tiek kiti bairiai. Anksčiau, sena programa, kai būdavo, kad paminiu kažkokį ten miesto regioną, tai tada būdavo, pažiūrėdau, kokie ten, tipo, užmiesčio regionas to pasižiūrėdavo. Bet su šitoj programai nereikia adaptuoti viskas. Pakankamai tokios gyvenimiškos situacijos. Mhm. Tai ne, bet būna šiaip, tipo, nu, kadangi sakau, mane hektina dažnai, tai būna, kad nueinam nuo tos programos, atsiminu, kad ar Šilutį, ar kažkurio mieste buvo, kad tiek hektino, kad man plus 15 minučių prisidėjo prie programos tiesiog, nes aš dar, nu, interaktinau daug su publika. Tai visai viską pasiskirsto būna, tiesiog būna, kad tiesiog natūraliai su žmonėm tada prikolini ir tau dar prisideda į programą bairių, nes tu ant scenos naujų sukuri ir tada dar prisideda. Man visą laiką įdomu, tu komikai patys patiria visą tai, ką pasakoja, patiria, iš kur jūs tos imat atvejus, nu, pavyzdžiui, ten tavo bairis apie šunį ir deitinimą ir taip toliau, čia for real gyvenime tai buvo, ar tai buvo kažkokia panaši situacija, bet labai stipriai užhaipinta, iš esmės, kaip tie bairiai atsiranda, ar tu tiesiog sėdi, nu, ką čia dabar sugalvoji, o visai prikolinai skambėtų, bet vis tiek iš kažkur tai ateina tai. Labai, labai daug atvejų, labai skirtingai iš viskuro, vienai būna, kur tu visai išsigalvoji, būt, ar išgirsti jokingą frazę, ir tada aprašai bairį ir tipo sukuri situaciją, būna kartais kažkas panašaus nutinko, nes, pavyzdžiui, tas, kur, nu, kur su šuniu, dabar galiu atskleisti, kas ten su šuniu, tipo, kad pritredė ir tipo, kad su bičiu valėm. Ten tiesiog buvo, kad mano šuo pradėjo triesti. Ir man buvo tas, ir buvo vieną kartą, kad šiaip pas mane buvo reikės bičios ir mes atskėdėm ir šuo pritriedęs ir mes tiesiog valėm. Bet, ne, nu, tipo, bet nebuvo, kad čia pirmas deitas, jis buvo mano vaikinas tuo metu. Ir nebuvo, kad mes tenai su šaukštais rėbėm, nu, tipo, bet tiesiog aš vėdėjau pagalvojau, bet būtų jokinga, jeigu mes su šaukštais rėbėm, nes trydą, nu, tipo, sunku, jie tikrai buvo sunku su vieną vietą suimti. Ir buvo, kad mes su sąsiminu, tipo, grinai, tipo, bandėm. Tai tiesiog, nu, tiesiog ir būtų, ir aš tada pagalvojau, kad būtų jokinga, jeigu būtų čia pirmas deitas ir mes, tipo, va taip, va supisa, kad mes, nu, tai va tiesiog taip būna, tai va dvi skirtingos situacijos ir tada tu sudedi ir dar pagalvoji in viršaus, kas būtų jokingiau, jeigu dar tai būtų ta situacija ir tada, nu, išrašai kažką. Na, bet vis tiek daug maž iš gyvenimo vis tiek. Nu, taip, jo. Tai galim ir pakalbėti apie deitus, nes dabar, žinau, jau turi draugą, jau meilė seilė, bet buvo periodas, net, man atrodo, tu Tinderį esi buvusi, ne? Oi, daug dažnai. Pakalbam apie šitą tavo etapą, nes aš net turėjau laidą su psichologa Genovaite apie Tinderį, nes šiaip kalbėjom apie psichologinius dalykus žmonių, kurie ten sėdi ir taip toliau. Nu, da, esu trip mane psichologiškai. Ne, tai aš atvirkščiai iš tavęs noriu išgirsti viską, žinai. Tai kai tu sėdėjai Tinderį, kaip tavo atrodė mūsų Vilniaus, turbūt reiktų pasakyti, turbūt Vilniui ieškoja deitinimo pasaulis? Liūdnas, žinau, labai liūdnas. Nu, tipo, nes aš iš pradžių labai daug vaikščių davai deitus. Per ką reiškia daug? Nu, aš tikrai esu bent kokius 30 Tinder deitų nuėjus. Wow. Jo, jo. Nu, man tipo, ką žinau, susirašai ir nueini, pasižiūrė. Nebuvo toks jausmas, kad su kiekvienu deitu buvo tiesiog jau eini kaip į job meetingą? Ne, bet matai, čia šitas per kokius, nežinau, nu, aš pirmam kursė susirašiau Tinderį. Tai čia buvo 2014, 10 metų atgal, tai žinai. Ai, tu čia per 10 metų 30 deitų nuėjai? Nu, bet žinai, buvo, kad ir turėjau vaikinus, tipo, išsiskiri, tada nueini, tada vėl. Nu, tipo, toks su periodais ir grįžti tą Tinderį. Aš gau, žinai, 30 deitų įsirašiau čia praeitais metais. Jo, užsičekinau, tipo, ai, čia mėnesį turėjau per dieną, žinai, jau, tipo, varu. Nu, gerai, man jau laikas eit, nes man kitas laukia kitam restoranui. Jau apmokėsi vakarienę. O kaip šiaip tai mūsų deitinimas iš tavo pusės vat, su vyrais? Kaip tu matei, nes, žinai, visokių čia dabar nuomonių yra mokėt, nemokėt, kas pirmas moka, kas nemoka. Aš niekad neleisdavau už mane mokėti. Neleisdavai? Ne. O kodėl toks savo nu, man, įsitikinimas? Aš tada jaučiuosi pareigot, nes taip būna, kai išgirsti iš bičių, blemate viską, ar pastačiau gerti, taip, la, ir nieko, žinai, taip, kur nori vos ne už maisto nusipirkti sekso. Ir aš visą net nenoriu, kad net turėtų minties, kad aš tipo kažką, aš ne, kad net nesijaučiau čia įpareigota, kad tipo, arba bent jau, kad tipo norės pabučiuoti ir kad tokia, čia sumokėjo, tai gal vis tiek pasibučiuoti, nors nenori ir tipo, ne, iš karto, aš visą laik per pusę skeliam, aš susimokėsiu. Pati net pasiūlydavai?
Jo, jo, tipo, sakydavau savo per pusę, žinai, arba pervedu tada, arba aš sumokur, man pervedu, tarsi niekad neleistų už mane. Wow. Nu, man, okay. ne, man nepatinka tiesiog, nu, tipo, man pirmas dalykas yra, nu, nebent jau būna, žinai, kaip, va, taip, va, kviečiu tą vakarienės, viskas, žinai, tipo, nu, vat, ir ten kažkokia vieta, nu, viską jau suorganizavo ir, tipo, vat, ne, ne, viskas, aš apmoku, aš tave pakviečiau tada, nu, tipo, nu, okei. Okay. Ok, mm-hmm. bet va taip, va, kur, nu, varom susitikti, nu, tipo, pasivaikštam, tipo, kur nuvarom, varom tenai pavalgyti ir nuvarom ir, tipo, ir dabar nemokėk už mane, nu, man toks, nu, aš uždirbu, aš galiu susimokėti ir man, nežinau, atrodo, kad, nu, neprivalo nu, mokėti vyrai. Čia yra dvi mokyklos, žinai, vieni sako, kad tas, kuris pakvietė, turi mokėti, kiti irgi sako, mm-hmm. žinai, kad ypač per interneto pažintis pirmas deitas ir turėtų būti, kad abu moka dėl to, kad abu vienodai įdeda pastangų, nes ir vienas ir kitas yra programėliai. Tai nėra taip, kad kažkuris kviečia, tai abiejų susitarimą susitikti. Taip, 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 jo, tai turbūt šiek tiek skiriasi nuo to, kad jeigu aš prieičiau prie tavęs gatvėje, susipažinčiau ir pakviečiau tave į pasimatymą, tai būtų visai kitaip. Galvočiau, kas per krypas. Kažkur čia time machine panaudojas atvyko. Jo, tavo aš nesėdė, aš tai važinai, tipo, kur bomžiai prieina pakviečiau. Nu, nes... Kada paskutinį kartą buvo prie tavęs gatvėje prie, paėmė, nu, ne Instagramo, profilio telefono numerį. Aš nemanau, kad buvę. Gal vieną kartą, kada nors neatsimenu, bet nu, mat, aš nesu ta pupytė dėdytė, prie kurio, žinai, nori vyrai tokie ple, žinai, kur pasižiūri, šitą aš imsiu, šitą imsiu. Nu, aš, nu, žinai, kur tai buvo, šikna, nu, nėra taip, nu, ta prasme, nu... Nu, gerai, bet jeigu net ir tą vieną. Tai Instagramą paprašė ir telefono numerį. Telefono numerį, bet man atrodo, ten buvo šito alfa vyro, ten mokinys, aš išsimenu prie univero, buvo priejęs. Ai. Jo, ir mat... Jis nesėdė dabar? Net jo mokinys, net čia matai, sakau, čia buvo, nu, vat, univero gal trečiam kursą, nu, tai čia septynių. Paėjo mokiniui, geram. Ja, bet jis atvarė, jis buvo su baltais marškiniais ir su Fedora, ir tipo, sen, ir tipo, hei, gal galiu pakalbinti, tu labai graži, gal norėti kaip vakarienės, gal galiu tavo numerį prašyti. Ir aš savęs, man atrodo, einu iš kofino bandelę dar kramtau, tu, kas jie, bro? Aš pavalgius. Aš jau pavalgius, nereik man vakarienės. Man jau man nebereikia. Kažką rimčiau siūlyk. Nu, tai, va, tai, tai... Kodėl tu sakai liūdna, liūdnas tas Tinderis pas mus? Dėl to, kad vis pirma, ten... Tie, kas sėdė Tinderį, tie žino, ten tie patys veidai eina metai iš metų. Tarsime, kiek kartų jau esu susimečinai, o, zdarovo, žinai, kur tu net nebendravęs su žmogum, buvai kažkada, gal 5 kartus susimečinus, po to, žinai, išsirašai, vėl įsirašai, tipo, ir tada, o, jau zdarovo, ką tu čia, kaip vis dar Tinderį. Tarsime, nes yra tie patys, nu, 400 žmonių ir jie visą laik kiek metų sukas tam Tinderį. Blamba, čia šiaip tai ženklas. Ir tipo, žinai, aš tokia žvengiu. Blogai. Jo, ir aš tipo tokia žvengiu, šitas vis dar Tinder, ir tipo, man ruoja, sako, vietą tu irgi, žinai, tipo, tu jį atsimeni, jis lygiai taip pat tave, tipo, nu, bet tiesiog, vat, padraugojus kažko įsiskrivėdis ir aš, ir ganėtinai, nu, vat. Tada save pateisinti, aš tai ne, tai aš tai draugavau. Nu, jo, jo, bet tu sako, tai gal ir tai draugo, kad tu žinai, tipo, mm-hmm. vat, bet yra... Nu, ganėtinai liūnas, na, dalykas, ta prasme, nes žmonių tas irgi, vat, poreikiai kažkokie, vat, vat, nusižiūri tas nuotraukas, nu, labai nenatūraliai. Nežinau, yra kas, tipo, sėkmės istorijų, kurie suspažino, ten susitokia visą kitą, bet dauguma tiesiog, kad pasižiūri, žinai, va, viena parašė, nu, to pačiu metu, ten su 5 četina, ir, nu, nesutikė nei vienai, nei kita normaliai dėmesio, tai toksai, nu. Vartoiškumas šiek toks atsiranda, kur, tipo, kiekviena smulkmena, kuri nepatinka, tai yra kita. Jo, arba jo, kitas. Jo, jo, tiesiog tokia. Man dėl to labai patinka, mes su dabartiniu vaikinu labai fainiai susipažinom, žiūri įdomiai. Buvo, mes nuvarėm su mano labai geru draugu tiesiog į bariuką. Ir mes sėdėjom ir mes ten pradėjom dainuoti, karaoke uždėjo ir ant kampo sėdėjo tipo, irgi ten dvi panelės tipo, ir bičiukas. Ir jie prisijungė, ten pradėjo dainuoti. Ir ten kažkas sako, o, Vyta žyba, ten žodžiu kažką. Ir ten mano draugelis pradėjo juos kalbinti. Ir ten, žodžiu, ten pradėjo pirštą bičiuką man. Ir aš sakau, nu, bet biški man žemas. Nu, nu tai va, nu, jis mano ūgė, bet sakau, nu, aš norėčiau aukštesnio. Aš žodžiu, ir ten bandė pripiršti. Prasideda. Nu, uždirbtų tiek, norėčiau tokių plaukų spalvos, tokio ūgio. Man pinigai nesvarbu, aš užsidirbu pati, žinai. Va, tame yra esmė, kad, tipo, kad man trauktų žmogus, nu, tipo, nu, man nereikia, kad jis uždirbtų ar ten kažką. Žinai, tas amerikietiškas dabar moterų, kur, tipo, six feet. Six figures, tipo. Bet tiesiog smagiau, nes matai, jeigu būčiau labai kūda kaip modelis, tai gal ir būtų pokai žemesnis, bet kai aš esu, nu, tipo, moteriška figūra, nu, man biški nefaina, kai žemesnis. Tai sporto salė pradėjo eiti dėl to, kad jisai
Ne, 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 tai palačiu dar nepabaiga. A, nu, okei. Okay. Nu, va, ir taip pasakau, ne, ne, ir tada viena sako, bet mes turim draugelį Tomą, jis žiauriai fainas. Tai čia net ne tas buvo, ir taip pasako, va, va, ir buvo man atrodo ketvirtanės, ir sako, va, mes sekmai varom į brančą, davai, jūs atvarykit, ir mes atvarysim ir supažintinsim jūs per brančą. Ir taip, va, ir čia tasme, buvo tas random, kad aš tų žmonių nepažinojau, aš tik su jais pažinau, ir jie pasiūlė savo kitą draugą kažkokį, ir mes tada nuvarėm su to draugiu du sekmai į brančą, ir mes supažinom ir pradėjom bendrauti, ir va taip, va, viskas. Per random, va, tas yra, kur, žinai, kur kažkas pasiūlė. Gyvas tikras susitikimas. Taip, ir tai yra labai faina, labai žavu. Nes, žinai, kas faina, dėl to, kad neturi žmonės iš ankstinės nuomonės pagal kažkokias tai nuotraukas, geriausias atrinktas nuotraukas, jo. Parašytus tekstukus ir dar kažką, plus per žinutes, nu, tugi negali išreikšti emocijos. Taip. Ir be to, žinai, čia aš gal vyrų šiek tiek apginsiu šitoje vietoje, nes, nu, ką tu ten gali nustebint parašyti tam Tinderį? Taip, jo, ta prasme, jo. Ką, tu, žinai, jeigu nesi ten komikas koks ar dar kažką, nu tiesiog neturi humoro ten kažkokios tos gislelės, ką ten parašysi apart labas ir po to, tai ką, tipo, nieko išradingo neparašė, kas aš tau, ta prasme, bet, išradėjęs čia dabar, tai susitinkam, pabendrausim, žinai, tai. Ir tas vat yra, kad ta pirminė nuomonė susidaro iš tų kelių sakinių, kai žmogaus net nežino, kai žmogus gali būti nuostabas iš tikrųjų. Iš to vieno labas, ir nes va tas ir yra, kad tu gauni ten kokių 10 žinučių su labas, labas, ten labas, kad tu, ir tiesiog, nu, tai gerai, tai kurie man išsirinkt atrašyti ar kažką, nu, va, tai va tas natūralus susipažinimas, mes dabar ką pradėjom su draugais daryti, kad kurie laisvi, vieni kitų pasiklusinėjom, kas turi laisvą tipo, va, tarkim, jeigu draugas laisvas, tai ar kokią paną ar pažįstu laisvą, ir tada, tipo, nuvarom į double date, tipo, mes nuvarom ir jie, kad susipažintų, tai mes dabar vieni kitus bandom pažindinti ir ieškoti vieni kitiem antrų pusių. Kas yra žiauriai. Rehabilituoti visą pasimatymų rinką. Taip, taip, nes nu, tiesiog ir visi mes irgi tarp draugų kalbam, kad žiauriai užkniso Tinderis. Nu, tiesiog, nu, nesąmonė yra. Man tai atrodo, iš viso šitas dalykas yra kaip Tinderis, ar ten visi kiti sukurti tam, kad žmonės visą laiką vieniši būtų. Nes, nu, jų verslas tuo paremtas, kuo daugiau vienišų žmonių jie daugiau uždirba. Taip psichologiškai, tai yra, manau, kad toksai žlugdantis savivertė dalykas, nes tu parašai, tau neatrašo, taip toliau, tu nusivili savim, nueini pasimatymą, nepatinka, netinka, vėl grįžti į tą apsą, tik tai kažkas tai santykiuose blogai, įsirašai apsą. Nu, tai viskas yra pasiekama mygtuko paspaudimo atstumu ir tu supranti, kad, nu, viskas yra neva paprasta, bet iš tikrųjų nepaprasta. Net aš čia nesenai irgi kalbėjau su viena mergina ir sako, ai, aš iki antro pasimatymo nedatempiu. Ne kažkas nepatinka ir neinu į antrą pasimatymą. Sakau, bet gal jaudinosi bičios ar dar kažką, žinai, nu, jų nevanau. Nu, tai ką žinau, neduodu aš antro šansų. Ir man tai tipo... Antro šansų, ne tik širdies sėlas. Taip. O klausyk, tu gali nupiešti tą vyro profilį, kur žinai... Duok lapą. Žinai, kur žodžiais, tau puikiai pavyks. Nu. Kai mes matom, žinai, kaip būna užėinę į moterų profilį, ten iškirpti papą išversti, žinai, tenai ančiuko lupytės užpakaliukas atkištas. Daug tokių? Yra. Ir parašyta tik rimti santykiai. Ir tu tai tipo, bandai, žinai, kai žiūri nuotraukas ir vyriškas toksai loginis mąstymas įsijungia, okei, tiek daug atvirumo, tokios pozos, viską iš karto atrodo, kad, nu, tikrai nerimtų santykiai. Ir tik domina tik ilgalaikį rimti santykiai. Ir tu tipo, nu okei. O tai kas čia blogo? Nu, mums vyrams atrodo, kad čia yra poreikis nerimtiems santykiam, kad čia yra norisi trumpų santykių, nu, galbūt ilgus gali peraukti, bet norisi greitų kažkokių, tai žinai, pasimatymų ir taip toliau. Bent jau ir sako, bet kad čia... Tinderis tam buvo ir sukurtas, nu, žinai, taip, one night čia standard. Jau jūs tada, jau čia, žinai, projektuoji savo, taip. Kad, tipo, va taip apsirengus, nu, tai jau norės, nu, tipo, žinai, bet jeigu tiesiog va tokiu būdu patraukia vyrų dėmesį, nu, tipo... Ai, tiktais... tipo, kad išsiskirti rinkoje. Jo. Čia kaip autopliusė, žinai, kurio atsirdimas yra su žvaigždutė pirmas išlenda, tai čia maždaug taip pat irgi, ne? Taip, būtent taip. Nu, tu turi nuplauti automobilį prieš keliant skelbimą, žinai. Tai čia tiesiog yra, nu, tipo, nes... Nekelsi tokių, okay. Būna tiesiog... Čia taip ne tik nuplautas, bet ir cheminis ir poliruotas. Taip, tai nuvaškuota viskas. Jo, o vyrai tada kaip taip išsiskiria? Duok patarimų.
kaip, vis pirma, niekad nekelia, kad, nežinau, nu, blemba, man čia yra sunku duot patarimus dėl to, kad aš nesu ta tradicinė pana. Bet jau ką tik norėjai sakyti, nekelkit, nu, nu, pratęs. Nekelkit fotkių fucking prie mašinų, kur esat. Aš kiekvieną kartą apsivemiu viduje, kur, tipo, kur, žinai, tipo, ten kokia miške pasistato, kokia dažniausiai savo bėjams, ir ant jo atsisėdas, ar ten kažką, va, taip, ble, aš kiekvieną kartą nuožydžiai apsivemiu viduje. Tai varsime, nes man atrodo, kad nuotraukos yra, tipo, parodo, nu, vat, kuo tu vilioji ir, tipo, kaip, kuo tu galvoji, kad kuo tu patrauksi tą žmogų. Jeigu tu galvoji, kad tu mašiną patrauksi panas, nu, tai tu tokias ir gausi, kuriams tik mašinos yra svarbu. Nu, tarsime, bet čia auksiniai žodžiai. Nu, tai va, ar bet tai lygiai tas pats apie tas merginas. Jeigu jinai traukia tik tai tą išvaizdą, tai jinai ir pritrauks tokius, kuriem tik rūpi vienos nakties nuotykė arba tik nu, tai jos išvaizdą. Nu, ne, bet taip, va, vyram traukia gražios moteris, tai gal galvoja. Bet šiaip jo, mes visi mylim tik akimis. Jo. Nu, tai va, va, tai va, tai tipo išvaizdą mano patraukti, bet tipo, jeigu, nu, tipo, va, tuo tu nori patraukti ir po to, oi, čia, nei, tik babkių nori, bet tu viską karodai, va, tipo, kaip tu ten kokio jachtoj su draugeliais. Nu, va, va, jachtose su draugeliais, man reikia, ne, sen, nu, tarpusme, tai yra viskas, visa tavo asmeny. Nu, ne, du 18 metais dėdė nusivežė su jachtą paplaukėt ir tą nuotrauką įsidėdė. Jo, jūrų muziejų tiesiog leido įvykti, blėti jachtą. Ta, nu, tai man va tas labai cringe. Ir tada, nu, kaip būna iš sporto klubų, ten iki bitskas ar kažką, va, tipo, fotkinasi, nu, kiekvieną kartą tiesiog nori su taip. O viduje galvojam, ne, visai neblogai. Ne, niekas. Ne, ne. Ne. Okay. Nu, va čia, nu. Ką tik buvo trys geri red flagai. Gerai, supratau. Tai pas tave tokios ir yra profilis. neturiu, neturiu. Viskas, šitas klausimas uždarytas. Nu, pačia pagrindinį tokį. Supratau, kad ne. Žinai, man tai iš tikrųjų yra laiko deginimas, energijos įkvojimas ir ten apie nieką iš tikrųjų. Nu, nu bet yra, kas susiranda. Yra, yra bet nu, aš girdėjęs ir loterijoje laimė žmonės milijonus. Yra, ne, laimė. Ką aš žinau, mano baba, kiek 30 metų žaidžia teloto. Dar, dar menčiono nėra kažkur tai palangoje. Kaip kaime, taip kaime. Nu, tai va, tai žinai. Bet girdėjau laimį. Buvo puodų rinkinį laimėjus, bet jinai, žinai, anksčiau pirkdo po 20 bilietų, tiek ten pinigus. Kaip ir 30 metų, neblogai. Jo, jo, ten tokį minusą. Mano, tiesiog, vat, mano baba loterijoje yra, mano baba yra, tiesiog jie reikia, žinai, uždrausti tą, kad užrašyk, kur, ne, žinai, kur priklausomybė turintis, kur lošimams turi, tai rašyt babai tą sąrašą, kad neleistų bilietų nuspirkti. Šiaip turėtų neleist žmonių, jeigu, tipo, užsirašo tą, kad, tipo, lošimams. Kazinkė negalėt? Jo, kad ir neleistų bilietų nuspirkti. Na, šiaip jo, nes čia alternatyva lošimui. Taip, taip, tiesiog jis ilgalaikis yra, bet tipo, žinai, kaip bilietų prisiperka ir visa kita. Čia, žinai, pieną, varškės, nu ir teleto biškį. Jo, jo, man atrodo, kad turėtų tik su pasu parduoti, tik nuo 18 metų, ir, ir kas užsiblokavė, tenai neparduoti ir tiem. Palauk, dabar gert galima tik nuo 20. Jo. Nuo 20. Ką? Nu, nuo 20 gal, jeigu, jeigu ai, jo. Alkoholis tik nuo 20, vairuot nuo 18. Rūkyt nuo 18, energetinį nuo 18, tai gert nuo 20. Blemba, bet, man, bet šiaip keista, kaip klausyk, rūkyt galiu nuo 18, o tai ko užsigert? bet ir šiaip, tipo, vat, kur dabar galvojagi nuo 18, imti, tipo, į kariuomenę visus, nu, tipo, ar šiaip, kad įmano 18, o bet gert nuo 20 gal. Tipo, galiu šaudyti kitus, bet išgert negaliu. Jo, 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 nu. Ir ką, šiaip keistas sprendimas. Man taip keisai. Tarsime, man gaila visą laiką dabar tų pirmakursų, ar kas nors pagalvo apie pirmakursus. Tarsime, dabar tie visi seniai savo, bet nugyveno gyvenimą, ten achainai išsitūsino per visus savo ten tuos betonovkės, cementovkės, ir dabar taip, atvaro pirmakursį, nori patūsinti, barus neleidžia, kažkur kažką pašvesti neleidžia. Iki trečio kurso, ką trečiam kurse, jau tipo, tu jau kursinius rašai, tau nebegert, svarbu. Jau ten viskas, jau ten supranti, kad liko jo, nedaug, jau reikia pasivyti. Ir po to tiesiog visą narkotikų, nes tipo, tu negali gauti alkoholio, tu negali gauti narkotikų. Tipo, nu, tik tada renkiesi, žinai. O tai palauk, tai ką ir į tuos klubus dabar neleidžia iki 20-ties? Nu, tipo, ateisi dabar į Vilniaus gatvę ir gali neįleisti? Nu, bet šiaip, aišku, leidžia ten. Įleidžia, bet tipo, prašo dokumento, vis tiek ten, ta face kontrolas yra. Ir, nu, man tiesiog, nu, man žiauri gaila jų, nes, nu, tiesiog jau, man atrodo, tegul geria, bet, nu, ne narkotikų šauna. O grįžtant prie deitinimo, tau labai svarbu yra tavo partnerė humoro jausmas? Jo, man žiauri. Jeigu, ne, nu, naidau pasimatymas, jeigu bičias nepagauna mano bairių, arba, ir jeigu man reikia, jaučiu, kad man reikia aiškinti bairių, viskas. Bet čia yra, jaučiu,
pats blogiausias, kai tu pasakai bairį ir žiūri tokio akmeninių veidų į tave ir tada, nu gerai, paaiškinsiu. jo, ir tada jau tipo bairis, tarsi, aš išmečiau bairį veltui tokia, nu tai. Bet labai, nu, aš įsivaizduoju, kad vyram irgi būna sunku su manim, kai aš šaudau bairis, ir žinai, dažniausiai vyrai tie, kurie žavi humoro jausmo moteris, o man, nu, tipo, sėkmės. Tavo kita kartelė. Taip, mano kita kartelė humorui. Tai man labai pasisekė, kad mano dabartinis vaikinas žiūri jokingas. Mes redai, tipo, būnam per ten 4 ryto, nemėgam, tiesiog prikolinam. Žiauriai smagu yra, tiesiog dviesiai sėdim, ryfinam ir žiauriai prisišvengiam. Geras. Tai man labai tas patinka. Faina. O tai ir buvo vienas iš tų dalykų, kuris sužavėjo, kad komunikuot buvo paprasta ir nereikėjo tau aiškinti bairių. Jo, vienas iš tų, jo. Šiaip žiauriai dar hotis yra. Man jis visiškai 10 yra. O, tas, nes žiauriai turi savo stilo hieną, man viskas apie jį žiauriai patinka. Žinai, kur tai jo nieko nenorėčiau keist, nieko. Ačiū gėmą. Tarsime, aš labai laimingai jaučiuosi jo. Super, sveikin. Ačiū. Aš dabar, žinai, grįžti noriu prie tavo... Depresijos. Nu jo, čia pakalbėjom, pasveikinau, viskas gerai santykis, o dabar nueikime į tokią temą, nu, kur... dabar jau paverkim. Paverkim, neverk nereikia, nes tu puikiai tvarkaisi ir tu net jaunimo linijai priklausai jų ambasadorėse, ne? Jo, kažkas tu. Ir šiaip, žinai, šita tema, jinai gali atrodyti tokia, žinai, kur reiktų verkti, bet galbūt apie ją net reiktų daugiau kalbėti, nes žmonės turi, tai žmonės, visi beveik turi problemų. Vienaip ar kitaip susiduria ir su depresija, kai kurie neturi depresiją, bet apie tai net nežino, arba ignoruoja, arba vaidina, kad neturi, iš tikrųjų yra totalioj šiknoj. Ir slepia tai, žinai, nuo visų... Taip, užpilo alkoholio, nežinau... Dragsais, dar kažko. Arba tiesiog, žinai, namie geimina, ištisą naktį, bandydami pabėgti kažkur tai nuo kažko tai. Tai man tai kažkodėl tai susidarė toks įspūdis, kad pas tave tas atsidarado būtent pradėjus savo tą naują komikės visą karjerą, nes tu 21 metais, kiek aš skaičiau tavo interviu, tu buvai vienos nuotaikos, 23 metais tavo nuotaika labai staigi pasikeitė. Ir man norisi sužinoti, su kuo tai susiję, ar tai buvo tas žinomumo heito faktorius, apie kurį tu kalbėjai, kad žmonės vienaip ar kitaip reagavo, ar tai buvo tai, kad tu persidirbai, tai buvo tas toksai perdegimas, kad tu dirbai vienam darbė, reikėjo dar apimti ir šitą veiklą, ar tai viskas susidėjo, tu kaip viskas atsitiko ta depresija ir kada tu pajauti, kad tau reikia pagalbos? Nu, viskas susidėjo pabiškai, pagrinde tai persidirbau, nes dirbu per 2 darbus, realiai. Tai labai kentėjo socialinis gyvenimas, mes vis tiek esam gyvūnai, tai kuriems reikia socializuotis, o aš tiesiog to socializacijos momento vis praleisdau ir tiesiog savim neturėjau laiko net normaliai pasirūpinti. Ir būdo jo, nes man dar buvo tas periodas, kad aš dar darbe dirbau viršvalandžius, nes pas mus ten buvo komanda biškai išėjus. Nemažai kolegų iš darbo, tai man reikėjo juos coverinti ir dar plus komedija, visokie pasirodymai ir dar tas augimas, žinai, daug pasirodymų, vis kažkur pakvečia ir tiesiog, nu, tada to pačiu ateina pabiškai heitas ir o aš dar tam buvau irgi nepasiruošu, žinai, nu, ir tiesiog viskas dėjosi ir aš tada labai tą marihuaną įdinkau, nu, tiesiog, nes man padėjo momentaliai nuimti tą tiesiog, kad dabar, nu, kad nejaušiu, nes, tipo, persidirbi parukai ir, tipo, tau palengvėja, kad galėčiau, nes dar, tipo, kai tu persidirbi, dar tau reikia sėst rašyti, tau reikia būti creative, o kai tau pizda yra, nu, tu nebūsi, nu, mintis negalvoji, tai man būdo tiesiog, kad parukau, nueina viskas tolyn ir aš tada galiu sėst rašyti. Ir tada, nu, bet tam ateina su tuo laiku kaina, nes tos mintis jos tam momentu, bet jos vis tiek yra, ir tada vis užspausdavau. Ir buvo, kad jau ir tipo man ir kiti komikai jau sakydavo, kad vieta jau biškai per daug, nu, tipo, nes nu, visą laiką apsidaužydavos nebūdavau, kad, nu, kad tik negalvot, kad galėčiau iškentėti, tipo, dar anavirdai. Ir jo, ir va tas galiausiai nustaminėdavau tas problemas ir susiklostė viskas iki to, kad, nu, aš darbė jau, tada atėjo karas ir man tada visiškai breakdownas buvo. Jau labai, labai sunkiai patempiau dalykus. Man atsimenu, ir darbę išleido jų atostogų.
Nesako, bet gal palsėk. Tiesiog pajautrinta buvai viskam dabar tada, taip, ne? Taip, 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 ir tada dar va tas ant viršaus susidėjo, aš tada labai žiūrėjau visas tas naujienas, visą kitą. Dar save labiau kroviai. Jo, jo, nes labai buvo baisu, nu ir tada vėl, tipo, rukai, kad negalvoti, bet vis tiek galvoji ir, žodžiu, ir buvo, kad jau atsiminu, kad mano bendradarbiai pasirodo prašydavo, kad nebedėtų manęs to patį šiftą su jais, nes aš labai šiknaskidę pasidariau, labai pikta, nes pikta ant visų, bet pikta ant savęs, pikta ant pasaulio. Ir viskas, aš tiesiog, nu, nebegalėjau performinti darbe, visiškai nebepasidarydavau, ant tiek, kai būdavau, kad overperformindavau prieš tai, kad, tipo, ir viršončius ir ten benenkai varydavau iki to, kad, tipo, visiškai nesugebėjau atskelti šlovas, tiesiog galiloji daržovė ir, tipo, įsijungiu kompo, pajudinu ir, tipo, man ten mytai, kokie aš net nepasijungiu, aš tiesiog, nu, neturiu jokių mental capacity, nieko visiškai. Bet galiu tave sustabdyti šiek tiek. Tu jau pasakai, kiek čia jau laiko tęsiasi, ne? Tai reiškia, kad buvo prieš tai karas, toliau tu varai, varai, varai. Kodėl tu nesustoji kažkurio momentu? Tu vis galvoji, kad tai kažkaip praeis? Jo, kad, aš... Va čia tuoj pabaigsiu šitus darbus ir tada pailsėsiu, ne? Jo, ir šiaip negalvojau, kad tai yra, nu, kaip problema. Aš negalvojau, kad čia yra kažkaip kaip sugydyti. Aš kažkaip, kadangi tai po biškį dėjosi, nu, man tas depresijos užuomas, galiausiai, ir taip pat nepatiko, ką dariau jau kurį laiką. Buvo, nu, tipo, nuo pirmo kurso, man nepatiko, ką studijavau, visą kitą. Nors, ne, tipo, tas po biškį vis sunkėjo, tenai būdo, kad vat, kai mėtydavusi, padavėjasi tą ir ten iki padavėjas, bet ten kiek gerdavom, nes, nu, tipo, atviras tau baras. Nu, ir, tipo, visą laik, taip, vat, savęs sudini kažkokiom medžiagom, dar kažką. Ir, nu, tiesiog atrodo natūralus procesas. Aš nemačiau, aš mačiau, kad yra problema, bet negalvojau, kad yra mental problema. Aš tiesiog... Tai čia net jau galima į pirmą kursą grįžti su šituo, ne? Jo, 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 čia, nu, wow. Ganėtinai senai man visas šitas užuomasgas. Mm. Ir jo, ir tada, nu, aš tiesiog nemačiau, negalvojau, kad tai yra mental problema. Tiesiog nebuvau labai susidūrus, nelabai daug ką žinojau apie tai. Ir tada, kai jau buvo labai žopa, atsimenu. O kas tas labai žopa? Vat, nes man tai jau žopa skamba, nu, čia, kai jau... tu jau realiai apsirūkius rašiai bairius ir scenoje neperforminai normaliai. Ir nu, tau jau sakė, kad užteks. Nu, tipo, o tu dar toliau varėjai. Ja, nu, tipo, labai sunkiai jau ir kažką išrašydavau, va, darbe jau turėjau, kad ir rimtus pokalbius su vadove, kur, tipo, maždaug, kad, ei, vietos sutvarkyk arba vos neišmėsim iš darbo, nes, nu, tiesiog, nu, aš nesugebėdavau dirbti, nieko, ir kad mano socialiniai santykiai visi prizda, tipo, aš atsiminu, tada buvo dar vienas, grįžau Kupiškį pas tėvus, pabuvau valandą, suskapuvau su mamą ir aš iš karto išvažiavau atgal, nu, taip, prasme, nes nieko nesugebėjau palaikyti normalaus ryšio, jau, tipo, ir tada jau buvo toksai, okei, čia galbūt ne su pasauliu viskas blogai, galbūt kažkas su manim blogai. Ja, pripažinai. Jo, va tas labai, va labai gaila, kad man nieks iš išorės nesakė, kad Vita gal nuik pasitikrinti. Man nieks nepasakė. O aš pati net nesupratau, man kur reikėjo daryti kitokią tašą, kad okei, galbūt su manim blogai. O kodėl galvoji, nieks nepasako, bijo įžeist? Gal. Gal aš šiaip, kad kadangi, nu, kita depresijas būna periodas. Aš tresnė tokia tempė. Ir užsidarydau nuo visų, taip pasimėjau, kad nors kiečiu sudaryti, aš niekur net neinu, nes, tipo, man sakydo, tipo, vieta, bet ten tavęs nesimato, kad tau depresija ten, nu, taip, nu, čia jau kaip pradėjau gydyti, sakydo, bet, nu, nes aš, kai man būna tas depresijos periodas, tai mėnesį aš užsidarau, aš niekur neinu. O ką reiškia depresijos periodas, tai tu užsidarai namie, ką tu darydavai? Nieko, tiesiog gudi, valgai. Ir niekur, nieko nenori, žiūri teliką, ten kokį serialą non-stopiu tą patį. Ir viskas, ten Bojack Horseman, atsimenu, iš ten visai depresovas šitas serialas. Dar ir serialus pasirinkė tokius, jo, kurie jo, dar jo, labiau jo, jo. Linkia į depresiją. Aš žinau, kad jeigu aš pradėjau žiūrėti Bojack Horseman, žinau, kad man pizda yra jau tuo momentu. Mhm. Ir tiesiog užsidarai nuo visų, nėra jėgų su žmonėm palaikyti pokalbius ir to labiau, kad viskas erzina. Ir tiesiog nori mirti, ir tiesiog iki to... Vau, wow, net iki tokių minčių. Jo, o dieve, pasuok, kiekvieną dieną būdo, kad, taip, blėt, kaip norėčiau mirti. Vieną momentą atsimenu, savo, kaip blėt, taip, buvo vienas, kur labai jau pizė buvo, kur ant tiek jau, nu, nebegali, nu, nes čia vis pirma yra hormonai. Visa depresija yra tiesiog hormonų disbalansas, galvoj. Ir tu nieko negali, nu, tas yra gydymo, bet tu nesupranti to, tau tiesiog liūdna, tu neturi jėgų, tu neperformini normaliai, tau viskas nebesiseka, tu ant visų, pikta ant savęs, pikta ant visų, ir galiausiai tiesiog, nu, nebegali viso to pakelti ir atrodo, nu, aš mirčiau būtų žymiai lengviau, tiesiog aš nebegaliu to panešti. Mhm. Ir man tada jau buvo, kad prasidėjo panikos atakos, žoskos, nu, kur, tipo, vat, visa atrodo, kad mirsi.
Ir tada, va, kaip atėjo, ačiū Dievui, kad atėjo ta mintis, galbūt su manim čia kažkas negerai. Ir tada buvo, kad susiradau pas psichiatrę. Ir pasakė, kad po pirmo, tipo, vieno vizito užteko, pasikalbėjom, kad yra depresija ir nerimo sutrikimas. Ir iškart išrašė vaistus, pasakė, kad, nu, tipo, terapija būtina yra, bet šiuo metu, kad dabar staigiai pagerėtų, nes nuo terapijos ilgalaikiai perspektyvai to pagerės, tai būtina antidepresantus gerti. Ir man išrašė, ir aš dar kurį laiką galvojau, ar gerti ar ne, nes man buvo toksai vis pirma priimti, kad man yra ta liga, dvi lygos, realiai. O tada, kad dar gert vaistus, nes nu, vis tiek mums visi visuomeniai, kad čia, o jau vaistus geri, tai jau psichas esi. Aš tai gal net ne dėl to sakyčiau, aš tai bijočiau priprasti. Nežinau, kad prie jų labai stipriai priprantama. Ne, bet nu, jeigu labai ilgai geri, bet, nu, žinai, bet iš tos pusės aš, tipo, aš noriu literaliai mirti. Tai ar geriau aš gersiu vaistus ir priprasiu, va, neduok dėjo, nu, tipo, pizdų. Nu, taip. Negu aš tiesiog paimsiu ir nusižudysiu. Kas geriau gyvens su vaistais ar iš viso nusižudysiu? Jo. Ar, tipo, kiekvieną dieną norėtų mirti ir, tipo, galvot, kad, nu, kokiu būdu nusižudysiu, žinai. Ir ką ir buvo, begalvodama nusprendė, kad jo, reikia, ne? Jo, kad vis dėlto, nes, ne, nu, negerėjo, ir tada, okei. Okay. O kiek laiko tas galvojimas buvo? Pliama, gal kokias porą savaičių, taip svarščiausiu. Ai, tipo, gavai vaistus, bet vis tiek... Nu, tas man receptą gavau, aš nenusipirkau. Ai, tai net tipo, nepirkai, ne? Nu, tiesiog, vat, galvojau, sako, nu, sako, aš labai patiriu. Ir tada ten buvo parašyta, kad reikia pasitart su tėvais, su aplinkiniais, pasakyti, informuoti, kad man yra ta liga, aš gersiu vaistus, kad stebėtų, nes kai pradėti gerti vaistus antidepresantus, pirmas dvi savaitės dar labiau sustiprėja būna depresija. Wow. Jo, tai vat labai reikia stebėti. Nors man šito nebuvo, visai cool buvo. Ir aš atsimenu. Ką reiškia cool? Kas, kaip vat papasakok, kas pasikeitė? Aš pradėjau gerti vaistus ir aš tipo, fucking kaip atlėgo, aš pradėjau kaip žmogus jaustis. Žinai, kur aš galiu atsikelti iš lovos, susiplauti, bet intus pagaliau. Aš galiu neiti ir paturėti normalų pokalbį su savo šeima ir neina kažkokių pykčių iš karto, kad, nu, pradėjo atslėgti tiesiog. Ir atsiminu, kad man jau po dviejų, kažkur ar po trijų savaičių, pradėjo jau gerėti. Ir taip, saibys buvo. Ir darbe tada aš pradėjau atsiprašiau savo kolegų, atsiprašiau savo šeimos draugų, nes tiesiog, nu, aš pradėjau jaustis vėl kaip žmogus. Tarsime, aš taip atsiminu, pradėjau gerti vaistus, aš galvoju, aš paskutinį kartą taip jaučiausi, gal pirmam kurse, greičiausiai. Tarsime, kur pagaliau kaip žmogus. Kad, tiesiog kaip žmogus. Wow. Bet aišku, dar buvo tam periode, kad nu, vis tiek dar būdavo tų minčių, tai tiesiog mums didino dozę, nes iš pradžių man gaudavau ten, nu, Lexapro geriau acetalopramą. Anyway, taip pat čia yra selektyvus antidepresantai, tai iš pradžių 10 mg, bet po to man kažkaip norėjusi, nu, vis tiek dar būdavo tų periodų, tai aš eidavau vis tiek pas psichiatrą, tai tada padino iki 15, sugaliausiai iki 20 iki maksimo. Tai aš tada, tai maždaug čia 2 metai buvo, tai aš tą 20 mg maksimo geriu maždaug 8 mėnesius, ir dabar man jau ir vaikštų terapą jau kurį laiką pusantrų metų, tai jau dabar gerėja ir mes jau dabar pradėjo mažinti. Tai aš dabar prieš savaitę pradėjau mažinti ir mes dar planuojam Liepos vidury, kad jau mesiu vaistus. Jau visai gerai jaučiuosi. Bet tik terapija vaikštai pas psichologą? Jo, pas psichoterapeutą. Man, aš vaikščiau anksčiau pas psichologą, bet man ne to reikia. Nes nu, psichologai gėga lengvesniam problemam, bet kai jau yra tokie gilus mental issues. O kuo skiriasi? Tas experience'as žmogaus, va, kaip tavo, ne, kad ir tie gilesni pas tave dalykai, bet kuo skiriasi tas experience'as su pačiu psichologu ir psichoterapeutu. Nes psichologas, aš, pavyzdžiui, kiek lankiausi, tai jie neduoda patarimų, jie tik tai išklauso ir tu pas paskojasi ir išeini. Nu, bet ne, bet, ir bet matai, psichoterapijoje tu elgsenos modelį keiti. Biški padeda pastebėti savo paternus ir tada kaip juos keisti. Kad tau geriau būtų gyventi, kad lengviau būtų, kaip biški tas ribas brėžti žmonėm, kaip supras savo jausmus, tipo, vat, kažkokią situaciją ir išanalizuojam, išbūti kažkokias sunkias akimirkas, kurias, tipo, galvoj nusodini, jas atveriam vėl tas žaizdas, išbūnam, išžiūrim kas, užverčiam ir tada, nu, jos nebestovi, pastoji galvoj. Tai, vat, Elksonos modelį labai galima keisti ir tada, nu, tas... Depresija irgi labai padeda. O kokius tu pastebėjai savo elgsenos modelius, kuriais dylinai ir kurie tave nuvedė į visą tai? Nes nu, tu kalbėjai apie tą persidirbamą viską, bet yra... Taip pat plysinimas mano pagrindinis būdo.
Man po, aš niekad nežiūrėdau taipo savo poreikių, visą laiką būdavo, kad kitiems... Niekam pasakyti negali. Jo, kad kitiems viskas būtų gerai. Žinai, aš jau šitoj stacijai pakentėsiu. Ir tada vat, pradėjo su terapeutė, kad o kodėl tu atrodo, kad vat, tipo, tu pakentėsi, o kodėl jie negali? Tipo, kodėl, vat, nu, kodėl tu galvoji, kad jie nepakentėtų? Nu, vat, ir vat, tas vat, pradėdom pabiškį ir tas ribų brėžimas, irgi pasakyt, kada ne, arba tiesiog pastovėti už save, kad tipo, žinai, nepasiduo žmonėm. Nu, toksai pabiškį tokį, bet pagrindė tai būdavo tas, kad kitiem leidžiu ant savo galvos dėpti. Leistavo visą laiką. Ir dabar o dabar, kaip pavyzdžiui, tie patys draugai, kuriem tu leisdavai ant galvos lipti, nežinau, ar su jais toliau bendrauju, nes dažnai būna, kai tavo taip vat, tavo būdas taip smarkiai pasikeičia ribas, nubrėžia dažnai tas ratas pasikeičia, nes tu tampi visai kitoks žmogus. Ar tavo gyvenime irgi pasikeitė tas ratas, ar tave priėmė nauja, kai tu tapai nebetaplyzintoje? Po biškį priėmė, iš pradžių buvo sunku, matęs, kad nepatinka, ir man būdavo labai nefaina tas, bet man tarpiau tarp sakydavo, nu, faktas, kad žmonėm tipo, nepatiks, kai tu pasakai jiem ne, nu, čia yra natūralu. Bet jie priprato. Buvo nemažai draugų, kurie šiaip yra dingę iš gyvenimo, yra su laiku, su kuriais mačiau, kad nepakeliui yra. Nu, čia kurie... po šito įvykio? Ar ne, šiaip per čia gyvenimą? Jau prieš. A, nu, bet jau kai atsimenu, pradėjau komediją, nemažai atkrito, kurie mačiau, kad nepalaiko, arba ten, žodžiu, pradėjau. Aš visai pradėjau jausti, kad lėma, jeigu man gėda žmogui pasakyti apie savo kažkokias idėjas, reiškia, man nėra draugas. Aš vis taip pagalvoju, nes buvo, kad kelios draugės, kuriem pasakiau, kad va, varysiu stand-upinti ir tipo, ką, ar ten kažko vas nepažvengti. Ir tada supratau, kad tipo, nu, va, jeigu man gėda prie žmonės kažką pasakyti, kokias mano idėjas yra ir jie tipo, nuvertins tas idėjas, dar prieš man jas įgyvendintant, tai man jie nėra draugai. Tai labai... Tau draugui rodiklis yra tas, kuris supranta tave visapusiškai išeina taip, nes žinai, būna draugai, kurie skiriasi vis tiek tiek gyvenimo būdai, tiek nu, nuomonės, tai. Bet kažkas kitos jėja. Taip, taip, bet man tas, jeigu mes vienas kitas smugdom ir slopinam idėjas, o ne traukiam aukštyn viens kitą ir, nu, ne, aš nesakau, kad man reikėjo, kad jo varyktų geriausiai ir visą kitą, bet tipo, nu, blemu, davai, pabandyk. Kodėlgi ne, pabandyk, atvarysiu, palaikysiu, žinai, nu, taip, nu, vat pasižiūrėti. Nu, taip, čia yra tikrai draugai. Nu, taip, tai vat, nu, ir tie, kurie atvarė, palaikė, pasižiūrėjo, nu, vat ir nusipratau, kad... Bet žinai, o kaip tu elgtumėsi dabar jau, kai tu tą patyrėjai? Ar tu dabar irgi... Aš, nu, kadangi aš jau su tuo susidūriau ir matau ir daugs ir skaičiaus ir visa kita, nu, taip, tai jau kai tų žinių yra tokių, tai jeigu pamatyčiau, kokio draugo, tai pasakyčiau, kad reikia. Nu ir šiaip aš labai daugam ir sakau, kad eitų, šiaip tai labai daugam visur visada agituoju, kad nueikit, kol neprisivarėt iki tie, kur tipo, nu bet aš galiu handzinti, nu bet tai čia, tai kad tu gali handzinti, tai kažkada galbūt nebegalėsi, tai kol tu dar gali handzinti ir kol tu su terapijos įspręsi be vaistų, nes kai tu nebegali handzinti, tada tau reikia ir terapijos, ir vaistų, tai man tas visada, kad tipo, fucking nueikit žmonės į terapiją, psichoterapiją, yra tiek, tai prasme, pirmiausia, galit va, tai va, nueinti pas psichiatrą, tiesiog klinikinį kažkokį, tipo, kažkokio klinikoje, nueini su jo pasikalbė, jis tau pasakys, kokios tavo psisminis problemas, kokio tavo, nes tie psichoterapeutai, jie dar yra skirtingų specialybių, tipo specifikų. Tau pasakys, ko tau labiau reikia kokią pusę, nes man reikėjo va su nerimus, Elksonos modelių, tai aš va tą ir nuvariau. Tai vat pasakys ir tada tu gali pavaikšti tą pusę metų, kai kuriem užtenka metus ir tau visus tvarkysi ir nereikės knypti iki tie, kad, nu, tipo, aš dar nežinau, kiek aš dar metų į terapiją, nu, nežinau, net 5 bent. Nu, pas mus laidoj buvo Užkalnis, tai jisai sakė 10 metų vaikšto, bet žinai, jo pasirinkimas buvo praeitį pasirinkti to budulio vaidmenį, tokį pasirinko vaidmenį tam, kad užkariauti žiniasklaidą ir aišku, nuo to jisai nukentėjo žmonių, tie žinai, pikti komentarai taip toliau ir dabar turi dylinti ir tuo dylina. Nu, tai taip pat ir aš, tipo, aš pasirinkau tą rodyti visiems, kokia esu tough. Ir ten, ha, man nieko nepadarysti, ir tada, nu, tipo, aplinkoj kolegos ten būna, kad kažką tokio žiūrėsnio užmeta, kai aš viduje esu jautri, ir tipo, nu, čia man irgi toksai. O kaip va su tais raustais? Vat, man, žinai, iš tikrųjų raustai, tai atrodo tokia, o, stiprus dalykas, nes ten jūs jau vienas kito tikrai negailit. Poch raustai. Ja. Nu, dėl to, kad kai mes... Tu jau ten ateini nusiteikus, kad ką jau varys, tai jau ten jo, neasmeniška. Jo, vat būtent, kad mes ten, nes mes visi ten einam, žinai, tipo daugūną susirašom, tai mums padeda rašyti, ar ten kažką persidėlioti, vieni su kitais, tu, tai, nu čia tiesiog tu eini ir supranti, kad čia yra viskas dėl turinio.
darai šau, bet net jūs prieš tai pasikalbate, ne, kad nu, ne per daug įžeisti ar kažką, tai vis tiek apsitarėte, ne, nes nu, ten būna tokie bairiai, kur atrodo, blemba, nu... Kaip kas, nu, tipo, pažiūrėjau, aš simenu, su Laura mes nesitarėm paskutinius raustus, kai darėm, bet ne, nu, taip, kaip pasakyti, nu, aš, pažiūrėjau, būna, kad pagalvoju, gal tas per žos, kad, tipo, užsiklausi ar nieko tokio, jeigu per tą temą varysiu. Bet nu, mes visi tada tenai suprantam, kad mes einam tenai tik dėl turinio ir nieko, jokių asmeniškumų ten nėra. Visiškai viskas dėl turinio. Kas jie čia šiaip vėliau tenai kažkur vieni apie kitus pasakymus užraustų, tai nu, jau tada jau būna, tipos, sunkiau kažkas. Mhm. O tu esi kažkur minėjus, nepamenu kokioje laidoje, kad šiaip nemažai komikų turi problemų su depresija ir gerianti depresantus ir taip toliau. O nėra, kad komedija yra toks pabėgimas nuo tikro gyvenimo? Taip, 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 taip. Tai čia ir pagrindas yra, mes dėl to visi ir trumuoti, nes kaip, nu, kaip tu dynis savo problemam yra, tai dažnai ir būna, va, tu jokauji, nes tavo smegenis ant tiek žiaurų kažkokių turėjo experience'u, kad pasiema tiesiog per tą komedijos prizmę, kad pajokauti, nes negali susiderinti, susidydinti čia. Aš, pavyzdžiui, labai žiauriai jokauju per laidotuvės, per šarvojimus, taip prasme, aš sėdžiu tam kambariuką, aš ten šaudau bairis, nes mano smegenys man per sunku yra suvokti. Nes aš atsimenu, kaip... Apsaugos mechanizmas. Jo, ar babos, ar senelio, kaip buvo dabar laidotuvės, bet aš atsimenu, aš nueinu, ir tipo, iš karto ašras, aš iš karto žliumbiu ir aš tiesiog net negalėdau įti. Tai nu tą kambariuką sėdi prikonį, nes nu, man... Kaip kiti reaguoja? Nu, pažvengia kažką. Nu, tipo, nu, kurie jau žino, kuo aš pidius užsiemu. Tie, laidotuvės. Mano, bus linksma. Ne, tai Vita atvaro. Tai vienu momentu buvo kaip per babos laidotuvės šarvojimo, blemba, mes visi suėjom į kambariu, aš ten prikonu ir visi suėjo. Ir tipo, mama ateina, sako, bet jūs mane vieną paliko, tipo, prie jos mamos ir visas tuščias kambariukas ir sako, ar aš vieną stovis tuo lavonu, what the fuck, kodėl jūs išėjote? Tai biškai, lau, tipo, ir aš, tipo, nes būna, tipo, ten atsimenu, tokia prie jausių sesio, mes prie babo ten paguldyti ir aš tokia, nu, nežinau, aš kitą spalvą būčiau uždėjus suknelį. Nu, man tie batukai, nu, nelabai, nelabai. Nu, tiesiog... Nu, o tavo sesė irgi tokio pat humoro jausmo ar ne, jinai kitokia? Ne, jinai supranta mano baris, bet jinai pati neprikolina, tipo. Jinai ramesnė, jinai žymiai ramesnė, jinai labai introvertė. Aš žiauri, pas mus taip yra visiška introvertė, aš visiška ekstravertė. Mhm. Tai. Nemoki vieną ilsėtis? Moka, aš keliauju vieną. Bet... Ai, keliauju vieną, tai gal turi biškį introvertę savyje? Jo, nu, jau nusipisiu nuo žmonių, tarsi, nu, vis tiek kažkurio momentu tu pavargsti nuo žmonių. Nu, ir, ką žinau, nu, aš, pavyzdžiui, kiekvienais metais stengiuosi pasidaryti vieną kelionę, kur aš keliauju vieną. Mm, ir kur dažniausiai varai? Nu, į kur šilta. Tarsi, va, taip varai vieną į kažkokį viešbutį, keliauji ten, ir sėsi, guli, maudaisi. Nu, tai va, dabar, kur buvau vasario mėnesį, buvau Barbadose, va, 2,5 savaitės vieną variau. Wow. Tada prieš metus variau į Maltą, bet aš tenai... Čia jau ir turi boyfriendą ir vis tiek varai viena? Ne, tai mes kaip ir dar tik pradėjom bendrauti, per kai aš buvau... Esu, kai, davai, rividerči. Nu, jau buvo senai suplanuota tam, dar iki susipažinimo. Das vidulį bičiukas varau aš. Jeigu išlauksi... Jo, tai išlaukė, vat, mes ir bendravom, susirašėm visą laiką, vat, jo, maladės. Tai dabar nežinau, kaip bus, nu, bet man reikia tos kelionės vienai, man patinka... paeksplorinti vienai, kur tu nieko nepriklausomas, tipo man tas, kur prieini prie kažkokio, tarkim, man labai gražiai architektūra, ir aš, tarkim, prieinu prie kokio pastor, tipo, ir aš galiu fucking 10 minučių stovėti, žiūrėti kiekvieną detalę, ir būna žmonės, nu, varom, ir tau sugadina tą experience, vis, ar man labai va tas žmonių, arba, tipo, man čia negražu, aš noriu eiti, mane užpiso, bet tu lauki, nes kitas žmogus žiūri. Tai man va tokie, ir aš tada pilnai nepatiriu tos kelionės. Tai man reikia bent vienos kelionės per metus, kad savo, kad aš pilnai patirčiau pagal save. Aš atsikedu, kada noriu, manęs nieks nepušina, aš nainu, kur noriu, kada noriu. Ir aš dažniausiai varu be plano, tipo, va atsikedu. Nu, gerai, va, dažniausiai net būna, jeigu variau, va dabar, kai Malta, tipo, 2 savaitėm prieš metus, tai aš tiesiog pasiėmiau 3 dienom hostelį. Ir po to tiesiog žiūrėjau, ai, kažkas pasiūdys, kažkokį miestelį jį nuvarysiu, tenai pasimsiu. Mhm. Ir va taip, va, be plano tiesiog, va, tai kažkas pasiūdydavo, tenai varydavau, nukeliaudavau. Tada pasiėmė ten, tipo, ir BNB, kokį ten, žinai, išsiptaujot rūbus, tada, nu, tipo. Tavo, aš, tai, ką girdžiu, tai tavo viduje yra tiesiog tas laisvės poreikis, žinai. Tau tiesiog reikia laisvės visame kame.
Jo, bet, man, žinai, kai suvaržo, aš žinai, užrakintas ir aš tą visą gyvenimą jaučiausi. Pagaliau išlaisvėjau ir išsprūkau iš to narvelio. Taip, išsprūkau, aš dar kaip paukštis skrendu, tik kol atsipisiu į langą kažkokį ir karočiai. Ne, jau viskas, jau negrėsia, jau dabar su antidepresantais neatsitrenks. Jo, tave naviguoja šitas antidepresantų veizas. Jo, šiaip geras dalykas. O... Nu. Kaip tu pasikeitė tavo gyvenimas? Tu sakei, kad tu vis dėlto norėjai tos komedijos ir džiaugiesi, bet su ta komedija tu tapai labai matoma, labai apkalbama, labai vis tiek žinoma, ypatingai YouTube, jaunimo tarpe. Kaip ir sakei, atėjo to heito. Nesigaili tapus ne... Čia noriu atskirti du dalykus. Mm. Tapti savo profesijos profesionaliai ir mokytis toliau ir ten. Bet tas tapti žinoma ir tuo apkalbos objektu, kurį kažkas kaip kalbinėja Discord'e, dar kažkur, va to žinomumo pačio nesigaili, tau jisai nevargina. Jisai vargina, bet aš jį išnaudoju geriems tikslams, aš einu per laidas, kalbu apie... depresiją, kalbu apie šiaip ten lygas, apie moteriškas lygas ir aš matau purpose tame, kad tipo aš šitą va, žinomumą aš visą laiką nuo vaikystės norėjau turėti kažkokį viešą balsą išgirstamą balsą, kad tave girdėtų. Kad mane girdėtų, kad aš galėčiau eiti ir būti kažkoks visuomenės balsas. Keisti kažkieno gyvenimą. Taip, kažkiek vis prisidėti prie visuomenės. Aš ir taip vis ir kalbu, kad aš nenoriu vaikų, nes aš ne per tai matau savo gyvenimo realizavimą, o per tai, kad visuomeniai prisidėti. Tai man tipo sunku, bet aš suprantu, kokį pokytį darau, man, sakau, man po laidų vis parašo, paklausė, nuo ko pradėti su terapija būdo. Dabar tipo, vat, kalbėjau per panų podcast apie endometriozę, tokia lyga yra moterų. Irgi tipo, vat, nuo ko, kaip kas gydimas yra, ir labai daug moterų parašė, žiauriai daug. Ir man nu, vis parašo ir paklausė ir prieina, ir kurie padėkoja, kad, va, kad pradėjai kalbėti, sako, pastebėjau, kad mano panašus simptomai, tai va, kas jie čia, jeigu depresija, ir pradėjau kreiptis ir dabar vat, gydausi. Nu, man toksai, vat, kas jie čia prie moterį priekabėjimą ir kitą kalbėti viešai atvirai, tipo, kaip ir man yra pasu patyrusi ir tai aš garsiai tai kalbu ir žinau, kad nu, tipo, skaudu yra, bet aš garsiai kalbėdama, vat, irgi, kad išgirstu, kad vat, taip yra ir galima kreiptis ir reikia kreiptis į policiją. Ir negirdėjau savęs, šitos istorijos. Gali trumpai papasakot, kas buvo? Tiesiog mane buvo nudraginę. Ir... Klofelinų kokį nors? Nežinau, tiesiog atsimenu pirmą gėrimą geriu ir po to tiesiog į plovą įtraukiu rankas bičio savo iškelnu. Jau lovai? Jo. Wow. Man tiesiog įsijungė savisaugos instinktas ir tiesiog, kadangi jis buvo plius minus mano ūgio ir šiek tiek kudesnis, aš sugebėjau apsiginti. Tai... Išjungiai bičą, kad jam jisai supranti, jisai, nu, tarsime, ko nevargšas, aišku, čia. Na... Aš esu gyvenime taip patyręs... Irgi tik tai ne aš asmeniškai, o mano merginą. Prie baro stovėjom, aš jai sakau, tai aš varau pas draugus ir užsakiau du gėrimus. Ir du gėrimus pastato, aš savo gėrimą pasiėmiau, varau pas draugus, jinai man atsisukus kažką pasakė, atsigėrė gėrimą, aš supranti, grįžtu atgal, po 5 minučių, po 10 minučių, kur jinai nerandu, žinai, ateinu prie apsauginio, čia dar buvo senas disko 311, kur dabar kofeinas ant kampo. Ir aš sakau, Evaldai, o kur? Jis sako, tik su kažkokiais bahūrais išėjo, sako, bet tokia girta, žinai, sakau, tai kad mes tik atėjom rimtai ir jis jam iš karto, žinai, kad tipo, išeinam į lauką ir matom, kaip jinai sėdė ant palangės ir bičas jau į taksą tempė, žinai. Nu, ten greitai mes ten sutvarkiam, bet, bet gerai, kad tinkamų metu, žinai, ir aš kaip pagalvojau, kaip tai greit veikia tie visi, žinai, nudraginimai, eiktų savo, žiauriai pavojingas dalykas. Ir bet taip, jau kaip tu atsibūdai, bet tu... Nu, tiesiog, žinai, va, jis jungia matyti savisaugą kažkaip. Jungiai nafik iš dešinės. Ne, aš tiesiog traukiu, ir jis, nu, tipo, jam niekam nepajo, nes dar kitam kambarį mano draugė buvo, ir dar vienas bičas, nes mes, tipo, jam kaip į double date. Tu nafik, jie, tipo, dviesia, jūs taip, abie. Taip. Fuck. Ir aš atsimenu... Aš, žinai, tipo, taip vangiai atsimenu, nes, nu, tipo, aš dar buvau apsvaigus, aš tiesiog sugebėjau kažkaip apsiginti, ir aš nelabai... Kažkaip, kad ištraukiu, aš labai puikiai atsimu tą moment, kaip aš stumu tas rankas nuo savęs, bet tipo, ir tipo stipriai kažkaip, ir jis bando, ir tada kaip iškaip susparino, kad jiem neina, nuėjo kažkaip kito kamerio pas draugelį kažką pasakyti, ir kažkaip buvo, kad ar jie kažkur nuėjo, ar parūkyti, ir kažką, kad mes su drauge kažkaip
susirinko manatkės, aš atsiminu, kad tiesiog nešim daiktus rūbus, tipo, ir tiesiog pisom bėgom iš tenai. Bet jau čia tas ėjimas, bėgimas buvo toksai, žinai, kaip pro... Jo, neatsiminu, atsiminu kažkaip, kad tiesiog pabėgimas buvo. Ir aš vėliau su ją kalbėjau, žinai, sako, ar tau kažką padarė, ar kažką sako, nežinau. Tai tiesiog... Jau pasitikrint. Nieko, tiesiog, nes, nu, buvo... Tiesiog katinau save, aišku, nes visada buvo, nu, pati kalta, ėjau, vos net, tipo, va taip turi būti. O kodėl neėjai policija, neparašyt pareiškimo? Nu, dėl to, kad kai tu esi jauna ir, tipo, tu naini, koks požiūris yra, tipo, nu, tai ką, prisigėrei, tada, aišku, praneši tėvam, tada vis, ne, visuomeniai ir tada, nu, pradės... Kiek tuo metu buvo? Man buvo 20. Tai man buvo tiesiog tas, nu, kaltins mane. Tiesiog, nu, ir aš tiesiog pirmiausia tai norėjau užmiršti, kas buvo, aš norėjau, pirmiausia aš neigiau savo smegenim, kad tai iš viso įvyko. Tiesiog buvo, to nebuvo, taip prasme. Gėda buvo, ne? Jo, buvo gėda, aš buvo šlikščiausi savimi, kad taip atsitiko, kad neapsisaugojau savęs, nors čia, nu, taip ablėtų apsisaugok. Nu, dabar, kai žinai, kai supranti, bet tuo metu atrodė, nu, nu, vat, pati kalta, nes visur teigia, nu, tipo, va, nepasisaugai, va, su kokiais nepažįstamais kažkokiais gėriai, nu, tai pati kalta. Bet iki čia, ta prasme, kas čia taip sako, čia debilai, nu, visur, tai visuone, nu, atsimink, ką reiškia, tu gali ateiti į barą, va, viena, ateit užsisakyti nu, kavos, tau į kavą gali pripilti, nu, čia nesvarbu, nu. Į ką pripilsi, į vandenį gali nu, pripilti iš maišio, kol tu buvai nusisukus, nežinau, ten žiūrėjai, telika ir viskas, labana. Nes visi labiau užlykštisi tą moterim, kuriai tai padarė, negu tuo vyru, kuris taip elgės. Nu, tiesiog, nu sakau, va, visas ta Ramštainų stacija irgi, kad jinai čia dėl feimo, visa kita, nieks net bijo, nu, nu, visur yra tas visuomenė ir taip, aš tiesiog sakau, iš moters pusės, kai tu nuo pat mažų dienų girdi, kaip ir per tėlį, kaip atsitinka, ir eina kažkai komentarai, va, tai kad prigėrė, va, kaip panos pačios apsirengė, va, su iškritėm dar kažką, ir supranti, tau, kai dėgė galvą, tu, nu, įtiki tuo, kad, nu, čia tavo kaltė yra. Taip, atėjai su iškritė, pati suvilioji, pati taip, kalta. Taip, taip, taip. Ir, nu, vat, nu, tai. Tiesiog... Instaliuota programa jau, kur tu įtikėjus, kad čia tavo kaltė ir automatiškai... Ir taip automatiškai tu net nepasirinki tų minčių tada. Tiesiog, va, tai kai atsitinka, tu šlikštiesi savim ir tu tiesiog nori vengti, neigti, kad tai vyko ir tiesiog kuo greičiau bėgti ir neturėsi su juo daugiau nieko reikalo. Nes ir tu, jeigu žinai, kad kreipsės, nu, tave klausinės, tipo, tai su kuo buvai, tai kodėl tu ten su jais gerai, tai kaip jūs ten suspažinat, ir tiesiog, nu, tipo, tavo kaltė bus, tave kaltins. O tu prisimeni, kaip atrodo bent jau nieko neatsijau. Gerai, o tai dabar, ką tu darytum? Nes nu, dabar girdi panos, kaip dabar, vat, jos lygiai taip pat jaučiasi, kaip tu jauteisi. Tai tu dabar tai turi patirties ir tu sakai, oi, dabar iš karto. Tai vat, ką tu darytum ir ką joms reiktų daryti ir nejaučiant tos gėdos jausmo, žinai, ką ir kokie žingsniai? Kreiptis į policiją. Iš karto išėjus iš karto, pabėgus, aš bėgti jo, kad dar, nu, atsiminti adresas, kuriame viskas buvo. Ir kreiptis kuo greičiau į policiją. Ir jeigu jie ten nelabai reaguoja, kreiptis tada į visuomenės veidus, į televiziją. Nu, dar neaišku, čia tas, kad kiek tu nori to viešumo, dar vėlgi tas yra. Bet, nu, dabar jau adekvačiau reaguoja policija, tai kreiptis kuo greičiau ir atsiminti visus kontaktus, žinutės, viską, kuo daugiau išsakot informacijos. Nežinau, tiesiog... Nu, nes čia yra pizdai. Gal ir yra. Pačiom pasitikrinti, nes ir nežino. Taip, ir pasitikrinti faktus. Sakau, man taip pasisekė, kad aš, taip, kartais mane užpisa, kad aš tokia didė, bet taip man pasisekė, aš sugebėjau apsiginti, ir manęs neišprievartavo. Taip, užpisa, kad esi 1,80 m. Jo, bet su šiuo atveju, tai aš taip džiaugiuosi, kad taip buvau drūta ir kad sugebėjau. Nes kaip pagalvojant, tai aš čia yra žoskas dalykas. Nu, tai va, ir aš... Šitas žiaurus yra dalykas, man tipo, labai daug reikia terapijos, kad su šitų visų dalykų susidėdinau, bet aš einu ir garsiai apie tai kalbu, kad kuo daugiau moterų išgirs, kuo daugiau jaunų merginų ypač išgirs, supras, kad jos ne vienos, kad taip atsitinka, kad nereikia gėdytis ir savęs tipo, kaltinti dėl to, nes tai nėra mūsų kaltė, tai yra mum ką padarė, reiti ir duoto žmonės vien dėl to, kad atsakomybė nešti, kad kitų merginų daugiau taip nepadarytų kitoms. Dar noriu paliesti tokią temą apie tavo šuniuką, nes girdėjau, kad pasiėmė iš prieglaudus, aš pats priglaudęs esu. Prieglaudinio turi. Taip, ir... prieglaudinis šunis yra patys geriausi, nes jie turi tau žemus standartus, žinai, šeimininkui.
Nežinau kaip tau, bet man labai pasisekė, nes jis žiauri geras. Labai pasisekė. Nu. Čia man atrodo, žinok, kaip standarto einantis dalykas, nes aš ko paklausiu, kas turi šunį iš prieglaudos, visi, čia turbūt man pasisekė, nežinau kaip tau, ir visi tą patį kartoja, bet kažkokie tie šunys iš prieglaudos, jie turi kažkokį visai kitą mindsetą, žinai. Jo. Jie tipo all in visiškai. Ir nuo pirmos dienos viskas yra super. Taip, prasme, man irgi. Atrodo, kad jį dresuojasi pati. Taip, man irgi, ta prasme, man irgi su kukučiu kažkokia. Aš tai taip, būna, kad vis kartus pakartoju, bet šiaip, žinai, ten būna apsisuko aplink kažką, aš sakydau, nu kukiai, eik atgal. Ir dabar jis fucking išmoko, taip, jis apsisuko aplink medį, kukiai atgal, ir jis apina atgal, ir man nereikia, taip, tos virvės, ten, žinai, kažkaip. Atrodo, kad supranta. Taip, ir žiauri, taip pat žiauri paprasta, aš nuo pat pradžių, kai pasiėmiau jį iš prieglaudėlės, jau vakare paskui mane vaikšto, atrodo, suprato, kad šeimininkė. Mhm. Ir toks geras šuo, toks geras. Gal ir privertė šiek tiek tave pajudėti, ne, ir iš tos visos taip. Depresijos išeit. Nu šitas buvo, nes tipo, žinai, kaip būna sunku ryte atsikelti, bet nu dėl šuniuko turi. Ir vakare ir privalai. Taip. Kiek nueinat atstumą į dieną? Kaip kada? Nu tipo, aš visada stengiuosi ten kvartalą tokią festi bent 20-30 minučių, tai aš kokius 3 kartus per dieną vedu. Ai, 3 kartus. Jo. Nu, kartais, jeigu dabar ten, pavyzdžiui, šau turiu, tai aš ryte prieš švarantį šau išvedu ir tada vakare grįžus. Bet jeigu šiaip, tai stengiuos bent 3 kartus nuvedu. Tai šiandien keliaisi 12. Tai... Šiandien aš mano bičas išvedė. Man pasidė, nes jisai kėdėsi darbą anksti, dirba iš namų, tai jisai išvedė. Aš jau atsikėdausi, jau grįžinėjau su šiniu. Aha, supratau. Man pats dabar labai gerai šitas. Nu, aš irgi stengiuos šiaip nemažai vaikščiot, nors mano šuo labai mažas. Ir o dažniausiai... koks... Aš nežinau, kokią vesę, bet sako... Prieglaudinis tas, dvarneška. Vokiečių špicas gal. Vokiečių. Nu, kažkokia rūšis, bet sveria 5 kilogramus. A ne? Toks nedidelis. Jėtus. Bet mes, žinok, į dieną po 6 kilometrus nueinam. Oi. Tai jinai pas mane tokia energinga. Aš nežinau, iš kur pasitiek energijos. Tu supranti, mes nueinam 3-4 kilometrus, grįžtam, jinai dar su žaisliuku žaidžia. Aš tu roks, iš kur pas tave tiek jėgų, žinai, dabar esame. O kiek metų? Irgi nežinau. Niekas nepasakė. Ne. O tu žinai, kiek tavo? Nu, man sakė, tarp 4 ir 8. Tai, o šunys dideli gyveno 10. Jo, tai labai promising, žinai, tipo, ar 2 metus ar 6 su manim bus? Jo, nu, bet aš jau kaip buvau veterinariniai, tai ten pagal dantis, kad nuvaryti atsisakė, bus apie 8. Nu, žinai, aš to pasakysiu, aš nuvedžiau 3 veterinarinės, vienoje pasakė 3, kitoje 5, kitoje 7. Tai dabar, kuo trastint? Tiesiog rydeng, žinai, užsirašyk variantus ir trauk, taip, kaip šiaudo. Aš kitaip kažkaip nusiteikau, žinai, kiek Dievas duos. Ta prasme, gyveni ir gyveni, nu, žinai, fainai ir fainai. Jinai tai jau tokia pražylus pas mane, pas ją yra, žinai, žila barzdelė, tai aš galvoju, nu, pas kokį irgi yra. Jau, tai jau vis tiek, nu, 2 metų gal šuo nebus žilas. Nu, aš tipo loginį mąstymą. Jis sako dauguma, kad pagal dantis žiūri, kiek nudydo dantis yra apatiniai. Ai, nudylė? Jo. Aha. Nu gerai, dabar vesiu vis tiek profilaktiškai vasarą, reikės dar kartą paklausti pas kokį kitą veterinarą. Pas kukutį, tai jau tipo nu vos ne prie dantinų dantis jau yra apatiniai. Ai, jo, nudydė. Jau metas. Ir jam tai... sunkiai mato, ten jam tą kataraktą jau užsiblausė. Nu, bet vis tiek labai fainas. Pats kiek tu laiko turi? Virš metų, aš jį pasiėmiau kažkur sausio anų metų. O kodėl tu priėmėjai sprendimą nueiti į prieglaudą ir pasimti šunį, o ne nusipirkti? Nes, nu, daugelis mūsų populiarių influencerių, tai ką, perka veislinius šunis, moka didelius pinigus ir taip toliau. Tu, aš, dar yra keli žmonės, kurie pasirinkę tą kelią, nuėjo į prieglaudą ir pasiėmė. Kaip tu tą sprendimą priėmėjai? Aš labai, nu man net nekilo mintis tokia. Nu, tiesiog atrodo, nu, fuck it, nu, tiek šunų yra prieglaudoj. Labai daug. Žiauriai daug. Ir tokių mielų yra. Ir, nu, ir aš visą laiką šiaip nuremdau ten, pavyzdžiui, savo tą GPM, tą procentą skirdau visada prieglaudėlėms. Tenai, jeigu išmeta Facebook'o postą, ten taip trūksta pinigų vis pervesdau. Ir man kažkaip natūraliai. Nu, taip, mano buvo svajonė, aš norėjau turėti korgį. Visada svajonė, taip, bet, nu, bet čia nėra mano prioritetas. Ir tiesiog ir, at, nu, nežinau, nu man yra toks noris tą antrą šansą suteikti jiems šuniukam, man taip gaila. Tiek daug jų tenai yra ir tokių nuostabių. Ir aš taip net nenorėjau apsimti labai tą, vat, nuo mažens auginimo, kai tenai myščiai, prižiūrėti, aš neturiu labai laiko daug, kad tvarkytis. O tu pasiemi jau saugusi šunį, kuris žiauriai vertina, kad tu suteiki antrą šansą, kad iš tos, to narvelio, tipo, mažiuko, tu jį ištrauki, nu jie žiauriai vertina tai.
Šiaip gerai tu sakai, žmonės nesupranta tos atsakomybės, kai tu pasiėmi mažą šunį, kad tau reikės metus laiko užsiimti to pastovių dresavimo, namų valymo, plintų sugraužimu, baldų graužimu ir taip toliau. Ir visur šokinėja, tipo, vat, greušia nuo stalo. O kokius, taip pasme, jis niekad nieko neima nuo stalo. Labai kultūrį. Bet matai, nu, neapsitrėdė vis tiek. Nu, tai, bet aš tenai šūdino maistą daviau pradžio, kol aš suradau, koks jam tinka. Dabar, o tu vat, tik sauseką duodi ir duodi ir šlapę? Kartais duodi, bet nu, jam būna tada jau tipo, skistesnis toks. Tai, tai šiaip pagrindas sauseką, tipo, tenai, jautriam skrandukai suradau, nupirkau. Tai... Aš irgi tik sauseką, nes ir su veterinarais, kiek kalbėjau, sakė, nenori problemų. Ir nereikia, sako, šunį ir to užtenka. Jo, jo, jis sako, nesupranta, jamgi tik tai išgyvenimui reikia. Čia mes žmonės emociją patiriam kažkokią, tai o šunį, tai tenai, žinai, bet ką valgyk, svarbu gauti energijos. Ir su sauseku šį problemos visos susitvarkė. Nu, tai va, man irgi, tai va, suradau jų. Būna, aš ten duodu jam, ten, jam žiauriai patinka, aš melioną kai valgu ir meliono žievelės žiauriai griaužia. Tarsime, kaip čipsas, tarsime, supjaus ir jam duodi ir jis greužia. Ir aš iškai, kiekvieną dalyką, is this thing okay for dogs? Ten tipo, ar nenuodinga vis pasižiūri. Tai ten... Aš esu skaitęs, negalima šokolado, razinų. Vynogių. Vynogių. Nu, tai čia tas pats. Jo, ir kažko dar. Alyvogių, atrodo. Kažko dar vieno. Čia yra tipo mirtini produktai, kurių, aš, kurių bet... gali net mirti šuo. Jo, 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 tai šitas taip. Ir... Man atrodo, dar žiūrėjau aguonų negalima. Nu, ten dėgu pirogos aguonų. Ir žinai, kai atvažiuoji pas kokią močiutę ir jau tą šokoladą tiesiai. ir tu paniškai bėgi. nu, arba, arba ten, žinai, bet tuos dar saldainius, kur ten nuo, nuo caro laikų dar reikia, žinai, kur taip, kodėškų. Šokoladas tas baltas jau. Plevelio užsidėjus tokia. Kaip, net, kaip tą pėdėsinę dešrą nulūpti reikia šokoladą, žinai. bet su lykeriu. Jo, oi tai, oi tai. Kur vaiskysi, žinai, geri, saldainį pralaužiai, išgeri, žinai, linksma. Čia taip galima apgūdinė, netgi policija apgūdinė, kad pripysa, saldainį valgiau. Tai, saldainį valgiau, pripūsk, tai daug suvalgiai. nu, va, maišėlė. Ačiū, Vita, pram, va, žiauriai fainas pokalbis, džiaugiuosi, kad apsilankėjai, šiaip džiaugiuosi su tim susipažinęs, labai fainai. Ačiū, man irgi labai smagu susipažinti. Dabar tikrai esu priverstas ateiti į tavo kitą stand-upą. Nu, tu labai tikiuosi. Aš labai tikiuosi irgi, kad aš ką tik nemelavau. Nu, nežinau, nu, dabar jau prisikalbėjai, tai jau žinokas. Nu, viskas jau prisikalbėjau, tai ir visi yra žiūrovai, kurie mato, kad aš prisikalbėjau. Ir ačiū jums visiems, kad irgi žiūrėjote šiandien šią laidą. Nepamirškite, kad galite matyti šias laidas anksčiau savaitę taptami mūsų nariais, o... Norėdami mums padėti aukti, tai tiesiog uždėkite laiką, parašykite komentarą ir aišku paspauskite subscribe mygtuką. O su jumis susitiksime jau kitą sekmadienį 7 val. Iki. Ate.